Labą dieną. Man labai malonu šiandien atidaryti konferenciją skirtą lygaus atlygio dienai. Ką reiškia lygus atlygis? Tai šiandien mes kalbėsime apie moterų ir vyrų galimybės užsidirbti vienodai darbo rinkoje dirbant tą patį darbą arba renkantis profesiją. Ir pabandysime suprasti, ar pasiekti vienodą atlygį rinkoje yra realu, ar tai vis dėlto yra utopija ir pokyčiai, kuriuos reikia padaryti, būtų pernelyg sudėtingi. Šiandien mes pasikvietėme labai, labai kompetentingų ir įdomių svečių. Pirmiausia, man labai malonu pakviesti gerbiamą socialinės apsaugos ir darbo ministrę Moniką Navickienę, kuri pasidalins dabartinę ministerijos poziciją ir matymų, kaip ministerija mato šią problemą Lietuvoje ir kokius galbūt mato kelius jai po truputėlį pradėti spręsti. Vėliau mes turėsime keletą tarptautinių svečių, kurie pasidalins Šveicarijos praktiką, Švedijos praktiką. Taip pat turėsime diskusiją Lietuvoje veikiančių didelių tarptautinių įmonių, ką jie daro patys, jau nesišišant valstybei ir be jokio priversnio reguliavimo, kad vis dėlto jų darbuotojai labiau galėtų save realizuoti ir ekonomiškai turėtų vienodą vertę, nepriklausomai nuo lyties. Ir galiausiai turėsime diskusiją apie konkrečios šeimos pavyzdį, kaip vis dėlto įmanoma susireguliuoti tuos ekonominius santykius ir kaip tai praktikoje galėtų būti realizuota. Taigi, aš ilgai nelaukdama norėčiau pakviesti gerbamą ministrę tarti žodį, o toliau pereisime prie kitų programos elementų. Gerbiami konferencijos dalyviai, labai džiaugiuosi šiandien galėdama pasveikinti konferenciją, kurioje diskutuosime apie lygų atlygį. Tolygesnį atlygį. Tai yra viena iš sudėdamųjų probleminio lauko dalių, kuris vis dar liečia moterų, mergaičių ateities pasirinkimus, jų galimybės būti savarankiškomis, dirbti savo svajonių darbą, turėti galimybę uždirbti tiek pat, kiek uždirba vyrai, dirbti tose pačiose pozicijose, rinktis tą patį išsilavinimą arba ne tą patį išsilavinimą tiesiog. Tokį išsilavinimą, kokio norisi. Ir vis dar tose pasirinkimuose mergaitės šiandien nėra pakankamai laisvos. Dėl įvairių priežasčių. Dėl stereotipinio mąstymo šeimose, dėl stereotipinio mąstymo švietimo, ugdymo sistemoje, dėl tam tikrų stereotipinių visuomenės nuostatų. Ir mes šiandieną vis dar matome labai daug moterų, kurios renkasi tas tradicinės moteriškas profesijas ar specialybės. Ir labai dažnai joms nepavyksta pasiekti tokių pat aukštų pozicijų, kokiose šiandieną mes matome veikiančius vyrus. Vien todėl, kad jos per dažnai iškrenta iš darbo rinkos arba tiesiog neturi galimybės konkuruoti vienodomis sąlygomis dėl papildomų buitinių rūpesčių ar papildomo etato, kuris tenka darbinis namuose. Ir man atrodo, kad šitoje vietoje turėtumėm susitarti, kad turime keisti tas visuomenės nuostatas, turime įgalinti ir padrasinti, kuo daugiau mergaičių tikėti savimi ir savo galimybėmis šitoje valstybėje, nes visi jų pasirinkimai yra geri ir visi jų pasirinkimai bus eigoje gyvenimo palaikomi. Kad mes sudarysime sąlygas, kad net būtų utopija, bet lygus atlygis, lygios galimybės užimti atsakingas pozicijas būtų tiek vyram, tiek moterim. Darbo užmokestis yra bene labiausiai pastebimas, apskaičiuojamas, plačiai analizuojamas ir vertinamas kriterijus. Tačiau nors turime pakankamai aišku teisinį reglamentavimą šioje srityje tiek nacionaliniu, tiek ES lygiu, o ES teisingumo teismo praktika šioje srityje formuojama jau nuo 20 amžiaus 8 dešimtmečio, ES darbo užmokesčio atotrūkis vis dar siekia 14%. Tai norėčiau pasidžiaugti, kad pastaruoju metu Lietuvoje darbo užmokesčio tarp moterų ir vyrų skirtumas nors ir po truputį su tam tikrais sviravimais, bet visgi kasmet mažėja. Jeigu 2008-aisiais turėjom 15% darbo užmokesčio skirtumą, tai 20-aisiais jis jau siekia tik tai 12,1%.
Tai žinoma, šį rodiklį labai įtakoja bendra šalies ekonominė padėtis, krizės ir kiti procesai, aišku, COVID pandemijos pasiekmes bus jaučiamos tikrai šioje srityje, nes pandemija turėjo didelės įtakos lyčių lygybei, nevienodai paveikė moterų ir vyrų darbo užmokestį, o karantino laikotarpiu moterim teko tikrai didesnė vaikų priežiūros ir namų ūkio našta. Moteris daug labiau nukentėjo ir dėl to, kad daugiau jų dirba aptarnavimo sektoriuje, kuriam teko sustabdyti savo veiklas per pandemiją. Tai kalbant apie vyrų ir moterų darbo užmokesčio skirtumų priežastis, aš gal labiausiai išskirčiau visgi profesinę segregaciją, tai tokio stereotipinio požiūrio į moteriškumą ir vyriškumą pasiekmė. Lietuvoje pagrindinėmis vyrų veiklos sritimis vis dar išlieka informacinių technologijų, inžinerijos, statybų sektorius, transporto veikla, o pagrindinės moterų ekonominės veiklos sritis yra sveikatos priežiūra, socialinis darbas, švietimas, apgyvendinimo ir maitinimo paslaugos ir labai dažnai tai yra menkiau apmokamos profesijos. Ir toks ryškus veiklos sričių pasiskirstimas pagal lytį, jis turi labai neigiamos įtakos tiek šių sričių plėtrai, tiek mažina jų inovacinį potencialą ir taip toliau ir panašiai. O dar labiau sustiprina ir visuomenės stereotipus apie vyriškus ir moteriškus vaidmenis visuomenėje. Stereotipinį požiūrį keisti turėtumėm, manau, jau pačiam ankstyvam ugdyme, nes vaikų požiūris į berniukiškas ir mergaitiškas profesijas jis pradeda formuotis labai anksti ir vėliau jis įtakoja tiek studijų, tiek darbo pasirinkimus. Ir aš džiaugiuosi labai, kad matome puikių verslo inicijuotų pavyzdžių, keičiant stereotipinį mąstymą, tokių kaip nacionalinio portalo vieno iš rubrika Mergaitės taip nedaro, ar Women Go Tech iniciatyvos, socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje. Mes taip pat kitais metais ketiname pateikti keletą gerų iniciatyvų susijusių su požiūrio keitimu ir kaita, tikiuosi, tas padarys gerą įtaką. Na, o kitas svarbus darbo užmokesčio skirtumus nulemiantis veiksnys yra moterų ir vyrų pasiskirstimas aukštesnio lygio ir vadovaujančiose pozicijose. Tai itin atsispindi finansų, draudimo veiklos įmonėse, kur darbo užmokesčio atotrūkis siekia net 33%. Tačiau atotrūkis tose pačiose pareigybėse sudaro tik tai 4. Tai akivaizdu, kad šį didžiulį bendrą atotrūkį nulemia tiesiog neproporcingas vyrų skaičius vadovaujančiose pozicijose. Ir aš džiaugiuosi, kad nuo šių metų balandžio pirmosios įsigaliojo nuostatos dėl atlyginimų vidurkio pagal lytį viešinimo. Tai jau duoda teigiamų rezultatų, mes fiksuojame, kad socialiai atsakingos įmonės pačios pradeda nagrinėti to darbo užmokesčio skirtumų priežastis ir siekia keisti situaciją. Atlyginimų viešinimas jisai yra nors ir mažas, tačiau man atrodo svarbus žingsnelis, sprendžiant atlyginimų skirtumų problemą, deklaruojant, kad mes ją matome, kad jinai egzistuoja ir jinai yra svarbi. Aišku, turi keistis ir visuomenės nuostatos, svarbi darbdavių motivacija, jų įsitraukimas, darbo užmokesčio skaidrumas, jis reiškia daugiau nei tiesiog vienodo darbo užmokesčio principo taikymas. Jis gali paskatinti peržiūrėti visą įmonės lygmens lyčių lygybės politiką, skatinti glaudesnį darbdavių ir darbuotojų atstovų bendradarbiavimą ir panašiai. Tai vienas iš pagrindinių mano kaip socialinės apsaugos ir darbo ministrės tikslų yra darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimo teisinės bazės tobulinimas. Aš tikiuosi, kad šeimos politikos priemonių visuma jinai palengvins kiekvienos dirbančios ir vaikus auginančios šeimos gyvenimą, skatins ankstesnį moterų grįžimą į darbo rinką, kadangi ilgalaikis moterų karjeros pertraukimas taip pat įtakoja jos karjeros galimybes ir darbo užmokestį. Na, o pabaigai turbūt norėčiau paminėti, kad pats mažiausias užimtumo atotrūkis iš visų 28 ES valstybių yra Lietuvoje. Tačiau tyrimai rodo, kad Lietuvoje moteris taip pat prisima neproporcingai didelę buities ir vaikų priežiūros naštą. Tai dvigubas moterų užimtumas darbe ir namuose, jis liudija apie dvi viena kitai prieštaraujančias tendencijas. Viena vertus, Lietuvos moteris dirba petys į petį su vyrais, bet antra vertus, Lietuvos moterims tenka gerokai perteklinis darbas, kaip ne vienoje kitoje ES šalyje.
Tai akivaizdu, kad turime daugybę kitų įsipareigojimų ir moteriai sunkiau įsitvirtinti darbo rinkoje, pasidaryti profesinę karjerą, užimti vadovaujančias pareigas, pasiekti aukštą materialinį statusą ir darbo užmokesčio lygį. Todėl šioje srityje taip pat turim siekti pokyčių ir stereotipų keitimo. Tikiuosi, kad šita konferencija, jinai bus turininga, vaisinga ir įdomi ir turbūt neapsiribos tik tai teorinėmis diskusijomis, bet turėsime ir konkrečių siūlymų, kuriuos galėsime vėliau integruoti į priimamus sprendimus susijusius su darbo, tolygesniu darbo užmokesčiu ir drauge galėtumėm pasiekti, kad tai šitoje valstybėje nebūtų tik utopija. Ačiū Jums labai ir prasmingos konferencijos. Labai ačiū ministrei. Dėkinga esu ministrei už tokį turiningą pasisakymą ir iš tiesų tokį gilų ir teisingą problemos supratimą. Aš tikiu, kad Lietuvoje turėdami lyderystę iš valstybės, o vėliau pasikalbėsime ir su įmonėmis, mes tikrai galėsime paieškoti ir kartu įgyvendinti bent keletą sprendimų šiai situacijai. Tačiau visada, bandant daryti kažkokius sprendimus, yra labai gerai pasitikrinti su tuo, kas vyksta pasaulyje. Mes tikrai nesame vienintelė valstybė, kuri su panašia problema kovojame ir įdomu būtų pasikalbėti ir su kitais ir plačiau pamatyti šį klausimą pasaulio kontekste. Tai man labai malonu pristatyti kitą mūsų kalbėtoją. Tai bus tarptautinės konsultacijų bendrovės PricewaterhouseCoopers Šveicarijoje biure dirbantis atstovas Aleksandras Kumievski, kuris mums pristatys tas politikas ir tas praktikas, kurias bandė dėkti Šveicariją, siekdama mažesnio atotrukio tarp vyrų ir moterų atlygio. Hello, Aleksandr. Hello, thank you very much for having me today. So go ahead and make your presentation. I have just introduced you and we are very keen to hear what kind of experience you can share with us from the Swiss model. Thank you very much. Yes, I work with the Diversity, Inclusive Culture and Equity team here in Geneva in Switzerland. So the gender pay equality topic is a core part of what we do with our clients, but also what we work on internally at PricewaterhouseCoopers. So one of the biggest developments here in Switzerland over the past 3 years or 4 years, I would say, was the introduction of a new gender pay legislation in 2020. And what I'd like to do is to look at what is the context behind gender pay legislation, why was it that Switzerland ir paaiškinsiu, kodėl Šveicarija nusprendė būtent dabar priimti tokius teisės aktus ir taip pat papasakosiu apie tuos teisės aktus plačiau. Taip pat, žinoma, aptarsiu ir trūkumus, kiek gali iš tikrųjų teisės aktai pokyčių atnešti visuomenėje ir pasidalinsiu pavyzdžių Šveicarijoje. Norėčiau pradėti nuo pirmiausia apžvalgos, kaip atrodo teisės aktai visame pasaulyje susiję su vyrų ir moterų atlygio reglamentacija. 2018 mes peržvelgėme, kokia yra situacija ir tuo metu buvo svarstoma priimti teisės aktus, kurie griežčiau reglamentuotų vienodą atlygį. Taip pat apžvelgėme, kokia situacija buvo pasaulyje ir kaip kokie teisės aktai ten buvo galiojantis. Nuo 2018 metų mes naudojame įrankių internete ir tas įrankis vadinasi lyčių atlygio kompasas, kuris atskleidžia, kokia yra padėtis susijusi su teisės aktais pasaulyje. Mes turime informaciją iš maždaug 80 valstybių visame pasaulyje. Parodysiu, kaip atrodo kitoje skaidrėje tas žemėlapis. Ir pamatysite taip pat, kokia yra konkrečiai Lietuvos situacija, bei palyginsime ją su Šveicarija. Lietuvos atveju, Lietuvos padėtis yra panaši kaip ir daugelio kitų pasaulyje. Reikalaujama, kad vyrai ir moteris būtų vienodai traktuojami darbo erdvėje, tačiau konkrečių teisės aktų susijusių su darbo užmokesčio lygybė nėra. Ir baudos neskiriamos. Tuo tarpu Šveicarijoje buvo priimtas lyčių atlygį reglamentuojantys teisės aktai.
ir tie aktai yra taikomi. Taip pat matote, raudona spalva pažymėtos valstybės būtent ir yra tos valstybės, kur turi teisės aktus susijusius su vyru ir moterų atlygiu. Toliau norėčiau peržvelgti, kokie mechanizmai yra taikomi. Norėčiau apžvelgti, kokius mes rinkomės mechanizmus, kai priėmėme savo teisės aktus susijusius su lyčių atlyginimais. Taigi, kaip matote, 13 valstybių lentelėje pavaizduotų ir ten įgalioja lyčių atlygį reglamentuojantys teisės aktai. Visų pirma, visose valstybėse reikalavimą teikti ataskaitą susijusią su atlyginimu, ar jis yra vienodas vyrams ir moteriams ar ne. Taigi, čia norint imtis, čia nereikalavimo imtis kažkokių priemonių, tiesiog teikti ataskaitą. Tačiau yra žinoma ir kitų priemonių, kurios taikomos įvairiose valstybėse. Aštuoniose valstybėse reikalaujama viešai skelbti informaciją susijusią su vyrų ir moterų atlygiu. Klasikinis pavyzdys yra Jungtinė karalystė. Taigi, jeigu, tarkim, jūsų įmonėje atlygis būtų labai skirtingas tarp vyrų ir moterų, vėliau apie tai galėtų būti parašyti spaudoje, nes na, visa ta informacija yra viešai prieinama. Trečias metodas, kuris naudojamas, tai yra reikalavimas taikyti tam tikrus teisės aktus. Ir kai kuriuose valstybėse yra reikalaujama, kad išorės įmonės atliktų patikrinimą, pavyzdžiui, išorės auditą, ir patikrintų, ar iš tikrųjų atlygis yra vienodas vyrams ir moterims. Ir taip pat kai kuriuose valstybėse taip pat taikomos tam tikros finansinės nuobaudos, jeigu nesilaikoma minėtų teisės aktų reglamentuojančių vyrų ir moterų vienodą atlygį. Šveicarija šiuo atveju yra kažkur per vidurį. Tačiau, kalbant apie tam tikras intervencijas, na, čia apžvelgime bendrai, kokios yra tendencijos visame pasaulyje. Labai dažnai keliamas klausimas, iš tikrųjų, kokį poveikį turi teisės aktai, reglamentuojantis vyrų ir moterų atlygį. Ar iš tikrųjų tokie teisės aktai kažką pakeičia faktiškai? Kai kuriuose valstybėse tai pasakyti dar per anksti, kadangi praėjo tik keletą metų nuo to, kai buvo priimti teisės aktai. O kalbant apie pasaulio ekonomikos formą, jis pateikė ataskaitą apie lyčių atotrūkį ir, kaip matote, iš skaidrės, remiantis minėtą pasaulio ekonomikos forumo ataskaitą, valstybės, kuriuose yra taikomi konkretus teisės aktai susiję su vyrų ir moterų atlygio reglamentavimu, ten situacija yra geresnė. Ir taip pat kita grafa rodo valstybės, kuriuose nėra teisės aktų reglamentuojančių vyrų ir moterų atlygį. Maybe the easy wins have already been achieved. Actually, we found that that wasn't the case. And it seems that there are some early signs that legislation of this kind does make a positive difference. Before I get to Switzerland, there's one topic or one elephant in the room that I'd like to speak about briefly as well. And that's the directive
Taip pat labai svarbu nepamiršti ir ES direktyvos, kurią planuojama priimti, ji dar nėra priimta, bet tokia direktyva būtų įtvirtintas lygus atlyginimas tiek vyram, tiek moterims. Tikimasi, kad ši direktyva bus priimta per ateinančius keletą metų. Ir žinoma, ši direktyva tikrai bus svarbi ir Lietuvai, jai įsigaliojus. Taigi, ko bus reikalaujama šia direktyva? Bus taikomi dviejų rūšių reikalavimai. Visų pirma, reikalaujama skaidrumo susijusio su atlyginimu vyrų ir moterų. Bus reikalaujama įmonių skelbti viešai informaciją apie atlygį, kurį gauna vyrai ir moterys. Ir, aišku, jau prieš aplikuojant į tam tikrą darbo vietą, bus matyti, kokie atlyginimai yra mokami toje įmonėje. Ir taip pat reikalaujama teikti informaciją apie tai, kokie yra vidutiniai atlyginimai už tą patį darbą ar panašų darbą. Taip pat draudžiama reikalauti žmonėms ieškantiems darbo atskleisti informaciją apie savo atlygį ankstesnėse darbovietėse. Ir taip pat darbuotojai turės teisę atskleisti, kokį atlyginimą gauna. Ir taip pat labai svarbu yra aiškus kriterijai, kurie leistų matyti, kaip nustatomas atlyginimas ir kaip planuojama karjera. Kokios priemonės bus taikomos? Na, visų pirma, įmonės turės teikti ataskaitas apie vyrų ir moterų atlygį. Šiuo metu tokio reikalavimo nėra, bet planuojama jį įgyvendinti. Taip pat valstybėse veiks stebėsenos institucija, kuris skelbs ataskaitas apie vyrų ir moterų atlygį. Ir jeigu atotrūkis bus itin didelis, tuomet bus bendrai atliekamas vertinimas, kad nustatytų šios diskriminacijos priežastį. Taigi pasiūlymas tikrai yra įdomus, belieka laukti, kol direktyva bus priimta ir įgyvendinta. Na, Šveicarija, nors ne ES valstybė, visgi iš jos gali ES valstybės pasimokyti. Taigi, papasakosiu smulkiau apie situaciją Šveicarijoje. Visų pirma, teisės aktai susijęs su vyrų ir moterų atlygiu galioja įmonėse, kuriuose dirba bent jau 100 darbuotojų. Šis įstatymas jau keletą metų galioja. Ir įsigaliojo iš tiesų 2010 Liepos 1. Ir šiuo įstatymu tai buvo siekiama atlikti mokslinę analizę susijusią su vyrų ir moterų atlyginimo atotrūkiu. Taigi labai svarbu turėti objektyvius kriterijus tam, kad suprastume, kodėl vienas žmogus gauna vieną atlyginimą, o kitas kitą. Todėl labai svarbu atlikti bendrą visuomenės analizę, kad galėtume išaiškinti nepaaiškinamus atlyginimo skirtumus tarp vyrų ir moterų. Taigi Šveicarijos patirtis paremta statistinė mokslinė analizė. Ir jis skiriasi nuo kitų valstybių Europoje. Dabar dar metai darbdaviams duoti Šveicarijai savo ataskaitą ir duomenis, kuriuos surinko, patikrinti. Jie gali naudoti įvairias metodikas, kad galėtų patvirtinti savo gautus duomenis, pavyzdžiui, LOGIP metodologija, kurią teikia Šveicarijos federalinis biuras skirtas lyčių lygybei. Todėl labai svarbu patikrinti tų duomenų tikrumą. Ir kitąmet yra terminas būtent paskelbti rezultatus iki Liepos 1.2023 metų. Taigi svarbu tam tikra įmonė, jeigu tai yra biržinė įmonė, ji turi savo atlyginimo informaciją skelbti viešai.
kalbant apie mokslo metodiką, kuri taikoma šiai statistikai skaičiuoti, tai paprastai riba yra 5% skirtumo. Jis yra priimtinas. Tačiau jeigu atlyginimo skirtumas yra didesnis nei 5%, reiškia, kad įmonė netitinka reikalavimų nustatytų teisės aktos. Ir jeigu taip yra, tuomet reikia išanalizuoti, kodėl tas skirtumas yra didesnis nei leidžiama. Ir vėliau po 4 metų reikėtų pakartoti analizę. Taigi, įmonės turi nemažai laiko sureaguoti tuo atveju, jeigu jos netitinka teisės aktų. Žinoma, šie teisės aktai nesitikima, kad labai greitai pakeis situaciją įmonėse. Ir dabartinis įstatymas 2032 metais baigs galioti, nes tikimasi, kad nuo 2032 metų jau nebebus poreikio apskritai turėti tokį teisės aktą. Jeigu skirtumai atlyginimų vis dar išliks, tuomet galbūt reikės imtis kitokių priemonių spręsti lyčių skirtumus atlyginimo srityje. Taigi, ką šie teisės aktai reiškia darbdaviams, kokių pokyčių jie lėmė? Taigi, teisėtas reikalavimas apima 47% darbuotojų, bet tik 1% darbdavių. Nes ne visi darbdaviai patenka į imtį, kuriam taikomas teisės aktas. Kas 4 metus vyriausybė skelbia informaciją apie atlygio atotrūkį. Ir šiuo metu panašu, kad 2014 lyginant su 2016 metais atlygio atotrūkis išties padidėjo. Bet mes dabar laukiame naujausių rezultatų. Dar reiks laukti bent metus, kad galiausiai sužinotume, kas nutiko nuo 2018 metų. Ir tada suprasime, ar einame teisingą kryptimį ar ne. Taigi, kokia buvo Šveicarijos darbdavių patirtis? Daugelis darbdavių net neturėjo apibrėžties, kas yra toks pats ar lygiavertis darbas. Įstatymais Šveicarijoje įtvirtintas reikalavimas, kad atlyginimas būtų mokamas vienodas nepriklausomai nuo lyties. Bet pirmiausia, darbdaviai turėjo apsibrėžti, ką reiškia tas vienodas atlygis už vienodą darbą, kas yra tas vienodas darbas ar atitinkamos darbo vietos. Darbdaviai išties neturėjo duomenų, kurie galėtų įrodyti, ar tas atotrūkis egzistuoja ar ne. Šveicarijos vyriausybė davė įrankį, kuris leistų surinkti informaciją ir pamatuoti, ar yra skirtumų tarp vyrų ir moterų atlygio. Taip pat, žinoma, atsižvelgti reikia įvairius kriterijus, pavyzdžiui, įsilavinimą ir kitus. Tačiau daugelis darbdavių neturėjo informacijos, pavyzdžiui, apie įsilavinimą. Kas buvo sunku? Dabar, žinoma, pasikeitė, dabar jau galbūt tikimasi, dar iki galo neaišku, bet tikimasi, kad duomenų jau yra daugiau. Žinoma, statistika vis negali apimti visų įmanomų veiksnių, kurie gali nulemti skirtumus atlyginimų srityje. Galbūt tai susijęs su išsilavinimu, galbūt tai susijęs su kitais veiksniais. Todėl darbdaviams dabar reikia atlikti analizę. Tačiau kol kas neaišku, ką darbdaviam daryti su informacija, kurią jie surenka. Jeigu, pavyzdžiui, darbdavys supranta, kad kažkuriem darbuotojam moka nepakankamai, tai ką jiems tada daryti, arba kaip paaiškinti, kodėl jie gauna mažesnį atlyginimą negu kiti, kaip keisti dabartinį mokamą atlygį. Kai kurios įmonės gavo konkurencinį pranašumą, jeigu joms pavyko geriau atitikti reikalavimus susijusius su vyru ir moterų vienodo atlygiu.
Tai dabar, kadangi visus turi tą padaryti, tas pranašumas išnyko. Taigi, jeigu jūs atitinkate minimalius įstatymuose įtvirtintus reikalavimus, jūs gaunate teigiamą atsiliepimų tiek žiniasklaidoje ir galite įrodyti, kad jūsų įmonė vadovaujasi teisės aktais. Nuo 2019-2020 metų šis įstatymas buvo plačiai aptartas žiniasklaidoje. Norėčiau taip pat pakalbėti apie tai, kaip galima, ką gali daryti įmonės daugiau, kad ne tik atitiktų minimalius reikalavimus, bet žengtų tolyn. Mes nusprendėme, ką daryti, tai įtvirtinti išorės sertifikatą. Tai yra vienodo atlygio sertifikatas. Žinau, kad ir Lietuvoje yra įmonė, kuri, bent jau viena įmonė, kuri tokius sertifikatus išduoda. Taigi, ką reiškia vienodo atlyginimo sertifikatas? Na, šis sertifikatas apima tiek kokybinius, tiek kiekybinius rodiklius, kurie patikrinami įmonėje tam, kad būtų įrodyta, kad įmonė moka vienodą atlyginimą tiek vyram, tiek moterim, ir taip pat tikrinama, ar yra sistema, kuri leidžia užtikrinti, kad ir toliau bus išlaikyta tokia dabartinė vienodo atlyginimų padėtis. Taigi šios sistemos tikslas taip pat ir užtikrinti, kad lyčių atlyginimas lytims būtų vienodas ir toliau, jeigu taip yra. Taip pat labai svarbu užtikrinti, kad vienodas atlyginimo sertifikatas veikia. Taigi, kai atliekama vienodo atlyginimo analizė, vėliau pateikiami žingsniai, kurių reikėtų imtis įmonei, kad situacija nepablogėtų. Jeigu nustatoma, kad yra atlyginimo atotrūkis, tuomet bandoma nustatyti, kokios yra priežastys lemiančios skirtingus atlyginimus ir vėliau siūlomos priemonės, kurių reikia imtis tam, kad atlyginimo atotrūkis nebeišliktų organizacijoje, kad pasikeistų esama padėtis. Taigi svarbu tą atotrūkį sumažinti ir galiausiai panaikinti. Taigi, jeigu turite vienodo atlygio sertifikatą, jūs žinote ne tik tai, ar mokamas vienodas atlygis jūsų įmonėje, tačiau taip pat žinote, ką ir daryti, kad situacija nepablogėtų. Šis sertifikatas suteikiamas atlikus tiek kokybinę, tiek kiekybinę analizę. Jeigu sėkmingai įmonė praeina visus vertinimo etapus, jai išduodamas sertifikatas. Ir šiuo atveju labai svarbu, kai kalbame apie atotrūkį, lyčių atotrūkį, labai svarbu yra ir stebėsena. Todėl nepakanka vien užtikrinti, kad yra analizuojami atlyginimai remiantis teisės aktais Šveicarijoje. Taip pat labai svarbu nuolat tikrinti, ar vis dar situacija išlieka tokia pati. Jeigu atotrūkis egzistuoja, tuomet reikėtų išsiaiškinti, galbūt personalo skyriuje yra tam tikri procesai, kurie tą atotrūkį sukuria ir spręsti, kaip procesus pakeisti ateityje. Todėl labai svarbu tas stebėsena organizacijos. Įmonė gavusi sertifikatą nuolat stebima ir stebima taip pat, ar yra progresas, ar kažko dar reikėtų įdiegti. Aš džiaugiuosi, kad mums pavyko gauti šį sertifikatą mūsų įmonėje. Tai rodo, kad mūsų įmonė yra patikima, gera. Aš žinoma, čia skatinu pasižiūrėti visus rimtai šį sertifikatą, nes tai yra rimtas sertifikatas, kuris įrodo įmonės vienodą atlygį mokamą. Ačiū už dėmesį.
O dabar grįžtu į studiją ir atvykstame į Lietuvą, į Lietuvos įmonės diskusijai, kurioje galbūt truputėlį giliau suprasime, kaip realybėje kyla problemos ir kaip jos yra sprendžiamos. Tai pirmiausiai pradėsiu nuo to, norėčiau pristatyti diskusijos dalyvius. Nasdaq žmonių klausimų vadybą užsiimanti kolegė Rita Čepinskienė. Sveiki. Telijos panašias pareigas užimantis atsakingas darbuotojas Ramūnas Bagdonas. Sveiki visi. Philip Morris atstovė Asta Sakalauskaitė. Sveiki. Ir socialinės apsaugos ir darbo viceministras Vytautas Šilinskas. Labadiena. Tai nieko nelaukdama pradėsiu nuo atviro klausimo. Įmonėms pradėkim nuo Nasdaq. Gal truputėlį galit papasakoti, ar jūsų įmonė egzistuoja, tas vadinamas peigepas, ar jūs kažką dėl to darėte globaliai ar lokaliai, ir ką jums pavyko pasiekti, ką jūs pastebėjote, ko galbūt jūs galėtumėt pasidalinti su kitom įmonėm, kurios klausosi šiandieną. Gal pirmiausia pradėsiu nuo to, kas mums padeda truputėlį jį valdyti, ir turime įsidiegę karjeros modelį, taip gal pavadinčiau, ir atlygio sistemą, kuri leidžia apibriežti pareigybės, konkrečias atsakomybės tose pareigybėse ir toms pareigybėms, tom atsakomybėm reikalingas žinias ir patirtis įgyvendinti. Ir pagal tas pareigybės mes tada nustatome konkurencingą atlygio rėžį, kuris pagal rinkos tyrimų duomenis, ar ne, kuri nustatome pareigybę, ir tokiu būdu tai mums tarnavo kaip kelrodė žvaigždė, būtent siekiant suvienodinti tą atlygį mūsų darbuotam. Ir aišku, na, vieši sodros duomenys, kurie neseniai buvo paskelbti, rodo, kad tam tikrose įmonėse, ar ne, pas mus tas peigepas galimai egzistuoja, ir tai buvo tikrai tas akstinas, kuris paskatino dar giliau analizuoti, na, savo turimus duomenis, ir kad galėtumėm jį po truputį vis labiau uždaryti. Jūsų įmonė, kaip suprantu, pasauliniu mastu yra įtraukta į top 10 mažiausio atlygio skirtumą turinčių įmonių. Ar tai buvo kažkokia globali iniciatyva? Kaip jums pavyko tai pasiekti? Tai pas mus, kaip bendrai, egzistuoja, na, tas, kaip sakau, darbo lyčių lygybės užtikrinimas, kaip sakyčiau, bendras tonas ir identiteto dalis. Pas mus veikia darbuotojų įtraukties įvairovės bendrystės taryba, į kurią yra įtraukti aukščiausio lygio vadovai, ir jie būtent dalyvauja sprendimų priėmimuose, kad kiekvienoje organizacijos dalyje būtų nuleidami tie principai, kad, na, tas vienodas atlygis ir lygios galimybės būtų užtikrinamos. Tačiau toksai. O gal aš taip sukonkretinsiu klausimą. Aš abejoju, ar bet kurioje iš čia atstovaujamų įmonių už tą patį darbą žmonės gauna skirtingai, nes įmonės tikrai turi sistemas ir turbūt ir auditus, taip, ir vadybą. Bet sakykim, kaip jums pavyksta tokius labiau struktūrinius klausimus spręsti, kaip pavyzdžiui vadovaujančių pozicijų sąlygotas nelygumas, arba pavyzdžiui skirtingo išsilavinimo, skirtingos krypties, sakykime, kompetencijų turinčių žmonių atlyginimų sąlygojamas skirtumas. Ar jūs turite kokiu nors praktiku, kad jūs skatintumėte moteris labiau siekti lyderystės, arba labiau, sakykime, realizuoti save tose? Taip, tai lyderiaujančiose pozicijose stebime statistiką visų pirma, kiek jų yra ir pagal tam tikras sritis, koks yra pasiskirstimas, ir tada, na, bandom nuspręsti, kaip iš tikrųjų tą lygybę tenai užtikrinti. Vėlgi, tarkim, kalbant apie jautrias grupės motinystės atostogose esančių darbuotojų, ar ne, tai galbūt irgi padėtų parodyti, kokias praktikas taikom. Tai stengiamės peržiūrėti atlygį ir užtikrinti konkurencingą atlygį, kai tėvystėse, motinystės atostogose esantis darbuotojai nori grįžti, lankščias darbo sąlygas tam, kad jie galėtų lengviau integruotis atgal į darbo rinką, ir tokiu būdu, na, užtikrinti, kad jie jaustųsi komfortabiliai, o atlygis būtų konkurencingas. Tačiau kaip vienas pavyzdys galėtų būti. Gerai, mes dar prie jūsų grįšim, gal tada norėčiau paklausti Ramūno. Labai, labai gili problema yra technologinių įmonių sektoriuje didelis peigepas. Ir čia aišku dėl to, kad, nu, kažkaip ar dėl stereotipų, ar dėl kokių kitų priežasčių, vis dėlto mažai merginų renkasi, sakykime, IT, inžinerijos, telekomunikacijų įmonėms reikalingas profesijas. Ar jūsų įmonė turi kokią kryptį? Aš žinau, kad jūs ir socialinėse iniciatyvose dalyvaujate, ir kaip jums sekasi šitoje kryptyje dirbti? Tai dirbam jau čia, nežinau, Women Go Tech kaip viena iš tų iniciatyvų, turbūt buvom pirmieji prieš 5 metų berods pradėjom, ir tas mūsų dalyvavimas ten irgi buvo labai sąmoningas, nes įmonės viduje irgi tą analizę darom jau eilę metų, ir labai aiškiai užfiksavom, kad, na, Lietuvos rinkoje oficialiais, ten, nežinau, Konferi ar Fontes duomenim, IT pareigybėm yra mokama kaip minimum 20% didesnis atlygis negu IT. Ir ne, ten, ar ten universiteto absolventų tarpe, ar jau bedirbančių, turbūt apie 80%
IT specialybės kolegų yra vyrai. Tai matematika sudėjus, pay gapas yra užprogramuotas. Ir tada klausimas, ką tu gali padaryti kaip įmonė, o tikrai padaryti gali. Tai vienas dalykas yra na, ir socialinės iniciatyvos, Women Go Tech viena iš jų, bet ir įmonės viduj lygiai taip pat labai skatinam ir tą karjeros kelią dėlioti, kad na, gerai, galbūt nebaigiai technologijų, bet jeigu yra noro, iš tikrųjų yra tos vadinamos na, entry pozicijos ar tos nu, pradžiai pozicija, kuri nebūtinai reikalauja kažkokių gilių technologinių žinių. Pavyzdžiui, ten testuoti kažkokią tai programinę įrangą, tu gali pradėti nuo to, po to pridedi technologinių žinių ir gali jau pradėti judėti karjeros laiptais ir siekti aukštesnių pozicijų gauti tą galimybę ir didesniam atlygiui. Tai vat, vienas turbūt būtų iš pavyzdžių. O jūsų įmonė, gal įdomu būtų taip pat irgi, kaip jūs identifikuojate tas, sakykime, moteris, kurias vat, siūlote jom konvertuoti savo žinias ir kaip jūs jas skatinate, ar jūs turite kažkas programas, ar jos pačios to siekia? Įdomu tiesiog, kaip įmonės lygiai tai veikia dinamika. Pirma, aišku, norisi iš vidaus ir paskatinus, kad moterys pačios irgi aplikuotų tai, bet ką darom ir kas tikrai neblogai veikia, tai tie geri pavyzdžiai, tų, kurios jau pradėjo tą kelionę ir kaip joms sekasi, tai čia turbūt vienas pirmųjų ir gal ten ir turbūt ir 5 metai bus tam pavyzdžiui tuo, kad na, viena kolegė, teisininkė tarp kitko, irgi norėjo persikvalifikuoti į kitą profesiją ir mes pasiūlėm jai, ar norėtum vat, pradėti savo kelionę su konkrečiai darbas su SAP sistema. Jinai tą pradėjo daryti ir jai puikiausiai sekasi, tai šiai dienai jau yra na, tikrai senior žmogus toj komandoj ir tada natūralu labai svarbu parodyti tą gerą pavyzdį, tikrą pavyzdį, mūsų įmonės pavyzdį kitom kolegiam. Tai dabar mes tų žmonių turim na, daugiau ir daugiau ir aš matau, kad tas balansas, kiek turime moterų technologijose, jis tikrai negreitai, bet jis eina tą kryptim, kurią mes norim tikrai jų daugėja. Supratau. O gal tada dabar dar įdomu būtų paklausti Philip Morris patirties. Jūs, kiek žinau, esate, kaip ir minėjo kalbėtojas Šveicarijoje, sertifikavęsi toje srityje ir ką tai reiškia jūsų įmonėje, kaip tai padeda jums pasitempti ir kokie yra rezultatai. Tai iš tikrųjų sakyčiau, kad įtaka to sertifikavimo proceso buvo tikrai didžiulė, nepaisant to, kad įtrauktis ir įvairovė mūsų organizacijoje visada buvo didžiulė vertybė ir tikrai tam skiriam daug dėmesio. Tačiau 18 metais Philip Morris International nusprendė žengti dar vieną žingsnį tam, kad mažinti tą pay gap tarp vyrų ir moterų. Ir nusprendė siekti tarptautinio sertifikato, Equal Salary. Tikriausiai Aleksandras prieš mus kalbėjęs detaliau papasakojo, kas tai per sertifikatas, kaip sukurtas ir panašiai. Bet esmė yra tas, kad gauti tą sertifikatą įmonė turi pereiti labai išsamų visų žmogiškųjų procesų auditą. Nors skamba Equal Salary tarsi vienodas atlyginimas, bet iš tiesų tai yra tik tai gal pasekmė labiau to, kad sertifikuoji. Pati metodika nukreipta į nuolatinį tobulinimą. Nuolatinė apžvalga to, ką turime, tai be to, kad kiekybiškai be abejo patikrinami yra tie atlyginimai, ar tikrai ten taip yra, kad tai vienoda, už vienodą darbą mokama vienodas atlyginimas arba panašus, bet to pačiu žiūrima, ar nėra personalo praktikose spragų arba erdvės nevienodai traktuoti skirtingų lyčių atstovus. Tai kaip pavyzdys, atrankos, mokymai, karjera, talentų valdymas, atlygio valdymas, visi šitie procesai yra analizuojami. Be abejo, labai didelis dėmesys audito metu skiriamas taipogi vadovybės įsipareigojimams šitam principui. Darbuotojai yra apklausiami, vadovai ir bendras susidaromas bendras auditorių vaizdas, kaip toje įmonė ir tai iš tiesų yra prioritetinės rytis. Tai audito išvada be abejo visada labai padeda, nes tada pats žiūrėdamas į tuos pačius dalykus, tavo žvilgsnis šiek tiek atbunka natūraliai. Tai kažkas, kai pasižiūri į šoną ar ne, ir matęs kitokių praktikų ir galbūt ateina šiek tiek, kaip auditoriams ir priklauso, paieškoti giliau, tikrai neša papildomų įžvalgų, kur galima tobulinti. Aišku, yra formalus tas audito formulė ataskaita, kurioje yra išdėstomi netitikimai, pavadinkim, standartui. Kadangi mes globalų sertifikatą gavom, tų netitikimų buvo tikrai labai mažai ir jie buvo nedideli, nežymus. Bet tai padeda ir komunikacijos prasme, na, kaip pasakyti, sutelkti dar labiau dėmesį šitai sričiai, pabrėžti dar kartą, kad tai yra įmonės vertybė, dar kartą pastiprinti, kodėl procesuose tai yra taip svarbu, įtraukti į ūkdymo programas ir panašiai. Tai vertėto sertifikato
tikrai yra labai didelė, nes tai priverčia naujai pasižiūrėti į tos pačius dalykus ir tikrai rasti vietų, kur galima patobulinti. Dažnai įvairius tyrimus komentuojant yra sakoma, kad moteris kažkaip kukliau prašosi atlyginimo, padidinimo ar pareigų paaukštinimo. Ar toksai dalykas, kaip įmonės turimas sertifikatas ir darbuotojų informavimas apie tai, ar paskatino jūsų įmonėje moteris ambicingesnėmis būti, man įdomu. Sunku pasakyti, nes taip neklausom tiesiogiai, bet galbūt manau, kad buvo tas ambicingumas ir iki tol, ir jis visada buvo skatinamas. Ką mums papildomai duoda po sertifikato įsidiegtos praktikos, tai vadovų komanda turi kaip minimum vieną kartą per metus apžvalgą visų personalo valdymo procesų rodiklių per lyties prizmę. Tai jeigu tai pavyzdžių paieškoti, tai žiūrime, okay, kiek pasistamdė vyrų ir moterų, kiek pasistamdė moterų ir vyrų į vadovaujančias pozicijas, kiek paaukštinom į kokias pozicijas, kiek vyrų, kiek moterų, kaip padalinome atlyginimų biudžetą, kaip pasiskirstė veiklos vertinimo reitingai ir panašiai. Be abejo, gali būti nukrypimų vienos ar kitos lyties naudai dėl objektyvių priežasčių. Bet mes būtent dėl to ir žiūrim, ar tikrai visada lemia objektyvios priežastys. O galbūt tai yra pasekmė to, kad kažkoks procesas neveikia taip, kaip mes norėtumėm. Galbūt tai yra tik tai popieriuose ir kažkas nenori taikyti to praktikoje. Tai tikrai duoda toks, kaip čia pasakyti, apžvalga, leidžia suprasti, kad ar tikrai esam ten, kur norim būti, ar reikia kažkur sugrįžti ir pasitobulinti, pasitaisyti, įdėti daugiau pastangų. Aš dabar norėčiau vieną temą paliesti, paskui sugrįšim ir prie kitų praktikų, kuri šiaip jau pagal įvairias tarptautinės studijas turi labai didelį įtaką atlyginimų skirtumui ilgalaikiam, tai yra taip vadinama motinystės bausmė ir yra pamatuota daugelio įmonių, daugelio metų, daugelio valstybių praktika, kad moteris neturinčius vaikų, vyrai neturintis vaikų ir vyrai turintis vaikų uždirba statistiškai daugiau žymiai negu moteris turinčios vaikų. Ir čia gal norėčiau paliesti šiek tiek vat, ir su viceministru šią temą, ar ministerija planuodama pokyčius reguliavimo vaiko priežiūros atsižvelgia į tą lyčių lygybės ir taip pat ir lygaus atlygio klausimą, nes akivaizdu turbūt, kad iš vienos pusės sistema dosni ir skatinanti būti namuose kaip ir trumpalaikiai paskatina gimstamumą, bet ilgalaikiai jinai moterų ekonominę atskirtį didina, jeigu tai gula ant moterų pečių ir ką jūs konkrečiai planuojate daryti, kad va, su šia problema padirbėtų? Tai visų pirma reikia sutikti, kad yra šita problema, nes moteris, kurios iškrenta iš darbo rinkos ir būna vaiko priežiūros atostogose, jos tuo metu nekyla karjeros laiptais paprastai ir galų gale uždirba mažiau. Ir paskui tas atsispindi ne tik darbo užmokestyje, mes jau nežiūrėdami toliau matome, kad ir pensijos moterų yra mažesnės apie 17%. Dėl to, kad buvo mažesnės įmokos, nes trumpiau dirbo, mažiau stažo sukaupė arba mažiau buvo sumokama. Tai matome tą problemą ir planuojame artimiausių metų keisti vaiko priežiūros atostogų sistemą, įvedant, kad du būtų bent du privalomi mėnesiai kitam iš tėvų. Tai tarkim, galime nemeluoti savo, virš 90% bent jau pirmosius metus moteris prižiūri vaiko priežiūros atostogų eina, tai kad antrus metus bent 2 mėnesius iš tų 24 mėnesių, kur būna, arba jeigu kaip siūlymas dabar liktų 18, tai kad 2 mėnesius eitų ir tėtis. Tai taip, tėvystės atostogos lieka, bet tas vaiko priežiūros pasimtų. Tai kad ir paskatintų tėvų ryšį su vaikais, nuimtų tiem patiem tėvams spaudimą iš darbdavių, nes reikia pripažinti, kad tai yra, ir visuomenės spaudimą, kad tu turi dirbti, uždirbti, bet kad jie irgi ir patys galėtų skirti vaikams, ir tuo pačiu moterim padėtų anksčiau sugrįžti į darbo rinką, sugrįžti pas darbdavius ir užsidirbti daugiau pinigų. Aš gal dar pridurčiau turbūt, kad įgyti įgūdžių, rūpintis vaikais, tai tam, kad vėliau, kai jau vaikai yra didesni, tie įgūdžiai niekur nedingtų, nes vaikai, čia kaip yra tokia iliuzija vaiko, sakykime, priežiūros sistemos, kad skatinti gimstamumą, bet vaikai juk jie neužauga per 3 metus. Tai čia labai toksai yra įdomus, kaip sakant, kas paskui vyksta aspektas, nes tikrai tas irgi paskui reikalauja dėmesio ir laiko. O man dar įdomu būtų gal iš įmonių perspektyvos irgi, kaip jūs, sakykime, skatinate savo darbuotojas, kurios turi perspektyvą kilti karjeros laiptais, bet kurios yra tam jaunam amžiui, kad jos nepamestų tos galimybės daryti karjerą, nežinau, galima ir nuo Nasdaq'o pradėti. Tai, na, pirmiausia, tai kažkaip irgi vėl tas pats pripažinimas, ar ne, ir sąmoningumas apie tai, kad egzistuoja ne tik izoliuotas darbuotojas, bet ir jo visas kontekstas ir šeima. Tai tas pripažinimas ir suteikimas turbūt tokių sąlygų, kurios leistų, tarkim, jeigu yra mažamečiai vaikai, ar nesirgimai ir panašiai, ir moteris tuo pat metu nori daryti karjerą, kad mes lankščiai tai žiūrim kaip darbdavys, suteikiant, tarkim, turime programą dabar įsidiegę pandemijos metu apskritai, padedant šeimoms ir su, na, va, tų
tų pareigų suderinimui, kad galėtų pasimti laiko, susitvarkyti šeiminės atsakomybės ir, na, grįžti į darbą. Tai tokia vat lankstumo šiek tiek iš darbdavio pusės, kad užtikrinti, jog iš tiesų, na, tos galimybės ir kompetencijų tobulinimui būtų lankščios sąlygos ir galėtų moteris skirti tam dėmesio laisvai. Čia gal svarbus momentas, ar ne, kad pas mus Lietuvoje žiūrint Europos Sąjungą yra labai stiprus šitas stereotipas. Apie 70% prieš kelis metus žmonių atsakydavo, kad moterų pareiga yra prižiūrėti vaikus, o vyrų uždirbti atlyginimą. Ir atitinkamai tada va, tas pats atsispirindi ir darbo rinkoje, kai moteris ateina, darbdaviai automatiškai prezimuoja, a, jeigu turi vaikų ar turės vaikų, jeigu sirgs, tai ji eis rūpintis. Kai Švedijoje imtumėm pavyzdį, tai tokios prezumpcijos nėra, nes ir rūpinasi abudu partneriai vaikais. Tai darbdavys, jeigu nu, jam nėra skirtumo to, to požiūriu, ar tai vyra moteris, ar vyras ateina į darbą. Čia tikrai dar gal ir klausimas įmonių atstovams, įdomu būtų Telios, galim Filip Moris išgirsti, ar įmonėje egzistuoja stereotipai, pavyzdžiui, vadovas, kiek jisai ar jinai turi būti darbe laiko, ten vakaroti su kolegomis, nes tai turintiems šeimą žmonėms yra sunku tai padaryti. Jeigu tasai lūkestis yra, kad vadovas yra toksai, kur 24 valandas 7 dienas per savaitę yra visada, ar jisai pardavinėja klientams, ar rūpinasi darbuotojais, jisai iš esmės neturi teisės į gyvenimą ir tada gaunasi toksai kaip užprogramuotas konfliktas, kad į tą poziciją nieks ne, nu, nebando patekti, kas turi šeimą. Ar jūs turite tokią problemą stereotipo ir kaip jūs ją, sakykim, sprendžiate? Aš nežinau, ar čia mūsų didžiausia problema šitą vietą, nes turbūt būdami skandinaviško kapitalo turėdami vadovus, tas toks na, vakarinio reikalo kultūra nėra pas mus kažkokia tai įsigalėjusi ir toli gražu tai turbūt nėra tai, kas lemiantis veiksnys per kažkokius tai na, stereotipus. Labiau galbūt tenka dirbti su to, kad na, technologijose tai ir pradas kažkaip buvo lyg tai tai ir vyriška profesija, tai va čia turbūt yra ten, kur dedam tikrai daug pastangų ir tą kiekvieną atvejį, kurį turim sėkmės istoriją, tikrai dedam daug pastangų parodyti, kad yra ir kitokių pavyzdžių, kad jais būtų sekama, kad na, moterys irgi matytų šitus pavyzdžius, tikėtų, kad šito įmonė yra kitaip, negu galbūt kažkokia tai bendra susiformavusi nuostada. Tai tiek įmonės viduje, tiek įmonės išorėje, man atrodo, tai bent jau mūsų atveju ženkliai yra svarbiau. Aš gal, jeigu pridėčiau, tai ta, kaip jūs sakot, vakarojimo kultūra, manau, yra šiek tiek vakar diena. Galvoju, kad darbo būdus bandė ir tikriausiai sėkmingai pavyko pandemijai išbalansuoti, ar ne, nes tikrai visi dauguma pozicijų, kurioms įmanomas darbas nuotoliu, išėjo dirbti nuotoliu. Vaikai irgi liko namuose mokytis nuotoliu, tai natūraliai teko darbą, kurį padarydavo per darbo dieną, kažkaip išdėlioti per parą. Tai ir čia, manau, ir tiečiai, ir mamos na, šito kentėjo, nes tikrai buvo sunku. Tai ką mes kaip darbdavys darėme, mes be abejo stengiamės suteikti tiek lankstumo, kiek darbuotojų reikia. Ir prioritetus teko kai kur peržiūrėti, persitarti iš naujo ir panašiai. Taipogi kitą kraštinumą stengiamės nenuėti, kad jeigu ten skambutį įsijungti, reikia tik vieną mygtuką paspausti, tai teko vėl grįžti prie to, kad na, yra toks dalykas kaip pietų pertrauka. Yra toks dalykas kaip darbo valandų pabaiga, po to yra toks dalykas kaip darbo dienos be susitikimų tam, kad galėtume atlikti koncentracijos reikalaujantį darbą ir panašiai. Ir čia aktualu tikriausiai abiems lytims. O kalbant apie tai, ką daryti galima, kad moteris nesijaustų iškritusios iš darbo rinkos arba labiau norinčios sugrįžti, kad nenukristų ir tas pasitikėjimas savimi, kas tikriausiai dažnai atsitinka, kuo daugiau laiko praleidi namuose su vaikais. Tai mes asmeniškai esame įdiegę praktiką tokią, kad visą laiką, kol yra darbuotojas, nepaisant moteris ar vyras, vaiko priežiūros atostogas, mes palaikome ryšį. Tai nėra labai intensyvus ryšys, bet jie yra kviečiami į įmonės renginius, kad palaikyti tą pulsą, kad grįžti susisiekti vėl su kolegomis. Iš tokių formalesnių priemonių, tai ką taikom, kasmet atlyginimo peržiūros metu, šitie darbuotojai, kurie yra vaiko priežiūros atostogos, jie yra irgi dalis atlyginimo peržiūros. Atlyginimas jų yra koreguojamas tiek, tarsi jų tikslai visi būtų įgyvendinti 100%. Tai reiškia, kad nors tai neįsigalioja jiems tą pačią dieną, kadangi tuo metu jie negauna atlyginimo, yra mokama socialinės išmokos, nepaisant to, jie žino, kad jie grįž, nebus tos defliacijos, jų atlyginimas paveiktas. Grįžtant, irgi reikia pripažinti, kad grįžtant iš tėvystės atostogų, tai yra tikrai pakankamai streso šaltinis, nes reikia persidėlioti visas rutinas, ar ne, tai pirmą mėnesį po vaiko priežiūros atostogų mes leidžiame tėvams dirbti pusę darbo laiko, palikdami pilną atlyginimą.
Ir tada bandom taip sudaryti sąlygas, išlaviruoti, susidėlioti tą logistiką ir visą rutiną, kuri tikrai tiktų ir darbuotojui, ir šeimai. Tai tikrai ieškom būdų, kaip darbuotojui esančiam, turinčiam šeimą, netrukdyti ir padėti būti ir gerų profesionalų darbe. Gal dar papildyčiau, turbūt vienas iš dimensijų yra, kad ypatingai, tarkim, mūsų technologijų įmonė, tai jeigu žmogus nebuvo ar metai, ar du, ar jeigu su dviem ar trim vaikais gali būti ir daugiau, tai grįžimas į darbą, nors įstatymas numato tą grąžinimą į tas pačias pareigas, bet jų realiai nebėra. Technologijos pasikeitė, organizacinė struktūra pasikeitė, tai yra labai svarbu ir mes tą dialogą irgi pradedam iš anksto, kaip minimum 3 mėnesiai prieš, visų pirma, tai surasti tą naujus namus, tai kas bus tas naujas vadovas, personalas. Žmogus ir pradedam dialogą, o tai kaip dabar tu čia galėtum sėkmingai reintegruotis, nes labai dažnai būna, kad irgi motinystės atostogų metu ar tėvystės žmonės ir magistro studijas pabaigė ir kvalifikaciją pakelė ir nebūtinai nori grįžti į tą pačią rolę. Yra labai svarbu paieškoti tų galimybių platesniam kontekste ir užtikrinti tą reintegraciją. Turbūt dabartinės darbo rinkos kontekste tai yra irgi fantastinis dalykas, kada tu gali reintegruoti savo būsį darbuotoją ir jeigu gali dar pasinaudoti tojo pakilusią kompetenciją, tai čia, kaip sako, visose vietose. Tai tas iš tikrųjų labai, labai padeda. Čia gal dar matyti yra palanki rinkos tendencija, kadangi mes kaip asociacija lyderė dirbam su tom, sakykime, lygių galimybių temom, tai sakom, kad labai geras momentas, kad labai trūksta gerų žmonių įmonėms, yra naudinga integruoti tuos žmonės, kurie per mažai save realizuoja, nes tų žmonių, kurie padarytų darbą, jų trūksta visiems dabar. Ir tarsi yra toksai geras laikas, kaip jūs sakot, čia gal tik tai matyti irgi klausimas, ar reguliavimas nėra pasenęs, vat su tom tokiom, sakykime, į tą pačią, tas pačias pareigas, to pačiu atlyginimu, nes iš tikrųjų, kaip rodo praktika, atlyginimas kaip minimum infliacija keistis gali ir turi, kad ta motinystės bausmė nebūtų ir tos pareigos, kažin ar tos pačios yra. Man dar įdomu būtų iš valstybės perspektyvos, ar vyksta valstybė, gal čia ir ne jūsų ministerijos tiesiogiai kompetencija, bet kokia nors diskusija dėl viešo sektoriaus darbuotojų ir kaip ten, sakykime, tą lygybę užtikrinti ir kaip gal netgi koks yra planas pasiekti didesnių atlyginimų tenai, nes dabar akivaizdu, kad dauguma darbuotojų turbūt yra moteris, kuris iš to 70% galvoja, kad daug uždirbti nereikia, dėl to ten kažkaip dar važiuoja tas traukinys. Bet akivaizdu, kad atlyginimų skirtumai tarp viešo ir privataus sektoriaus pakankamai dideli yra ir tas ilgainiui netvaru yra. Tai gal jūs turite kažkokį... Situacija tokia yra, kad viešajam sektoriui atlyginimai vidutiniškai yra apie 150 eurų didesni. Vidutiniškai. Bet kodėl susidaro skirtumas? Tai reiškia, kad žemos kvalifikacijų žmonių yra mažai. Ir tuomet, kuomet žiūrime, bent jau mūsų ministerijos vertinime, matome, kad specialistai ir truputį aukštesnio lygio žmonės, jie uždirba apie rinkos vidurkį. Bet kuo einame aukštyn ir link vadovo kylame, tuo tie atlyginimai skirtumai nuo rinkos reikšmingai didėja. Tai tą problemą matome, bet nemanau, kad čia greitai išsprendžiama yra, nes žmonės pas mus yra taupus ir nori pigaus viešojo sektoriaus. Ir šiai dienai pakeisti nuomonę, kad turėti brangų, bet kokybišką viešąjį sektorių, tai čia yra vištos ir kiaušinio problema. Tai ar pirma turime parodyti, kad viešasis sektorius gali padaryti ir tada prašyti žmonių, žiūrėkite, jūs turėtumėte daugiau mokėti, ar pirma turime mokėti daugiau ir pasamdyti specialistus ir tada parodyti, kad galim padaryti. Tai nežinau kaip, šią momentą stengiamės parodyti, kad galim padaryti už tai, ką gaunam ir jeigu pavyks, tai galėsim keisti kažką tais daugiau. Taip, čia turbūt dar toks ir efektyvumo klausimas yra tarsi gal kažkokiu būdu atsisakius kai kurių funkcijų galima būtų daugiau mokėti žmonėm, kad jie mažiau darbo darytų, nes irgi yra klausimas, kiek yra efektyvų visų funkcijų gyvenimas. Dar norėčiau tokią temą paliesti apie ateitį ir perspektyvą. Jeigu mes tikimės, kad PGAP-as mažės, ar jūs matote įmonėse, kai vykdote atrankas to pradinės stadijos jau atrankos, ką tik baigusių mokslus žmonių, ar keičiasi stereotipai nuomonės, ar egzistuoja tokie dideli skirtumai tarp vyrų ir moterų, kaip, sakykime, vėlesnėse stadijose, sakykime, karjeros peržiūrint, ar kokie nors naujos kartos pokyčiai vyksta? Gal aš pradėčiau nuo techninių įgūdžių reikalaujančių pareigybių. Tarkim, mūsų fabrike Klaipėdoje mes turime operatorius, technikus, elektronikus, kur tikrai pagrindiniai įgūdžiai, kurių reikia, tai yra techniniai įgūdžiai. Deja, bet kol kas rinkoje dauguma turinčių tokius įgūdžius darbuotojų yra vyriškos lyties. Ir tai tikriausiai ateina, nežinau, nuo šeimos ugdymo, nuo šeimos modelio, kokį mato šeimoje. Taipogi, manau, ugdymo institucijos neprisideda gal pakankamai formuodamos arba kaip tik
deformuodamos tą stereotipą susikloščiusi, kad techniniai mokslai yra tik tai vyrams ir techniniai darbai yra tik vyrams. Nors realiai pagal darbo pobūdį tą darbą gali atlikti tiek vyras, tik moteris, jeigu turi reikiamų žinių. Jeigu anksčiau galbūt buvo gamybos darbas mažiau automatizuotas, reikėdavo fizinės jėgos ar kažkokių panašių dalykų, kur gal tikrai ne visada galėdom taip sakyti, kad gali ir vyras, ir moteris vienareikšmiškai atlikti tą darbą gerai. Šiuo metu tikrai yra viskas pažengę gerokai į priekį ir pagrindinis dalykas, kurio trūksta, tai yra įgūdžiai. Ir bet dėja rinkoje tų įgūdžių dar nėra pas moteriškos lyties atstovės, jų neturi ir tikriausiai, kai renkasi profesiją, tikėtina, kad yra įtakojamos stereotipų. Čia labai geras, net anekdotinis pavyzdys buvo, atsimenu, kad į darželį buvo atėjusi policininkė, gaisrininkė, tai kai kurie berniukai negalėjo patikėti, kad būna policininkių ir gaisrininkių, nes manė, kad čia aktoriai atėjo. Na, tai čia irgi šnekame su švietimo ministerija, kad įtraukti į ugdymo programas, kad numatytumėm tą realų pavyzdį, nes šiai dienai jau yra, tik tais vaikai ne visada tą žino, kad mokytojai gali būti ir vyrai, kad policininkės gali būti ir moteris ir nu, tai nėra susieta profesija su lytimi. Bet kas gali būti bet ko. Taip, čia iš tikrųjų tai yra viena iš kitų tokių didelių mūsų asociacijos temų, kur mes galvojam, kad tikrai švietimo sistemoje reikalingi irgi pokyčiai. Tarp kitko, irgi anekdotinis pavyzdys, kažkur skaičiau, kad Suomijos, kai darė švietimo reformą, tai pradėjo valstybė, nu, tiesiog labai vertinti mokytojo profesiją, daugiau už ją mokėti. Ir to pasekmėje labai daug vyrų pradėjo norėti būti mokytojais. Tai reiškia, iš tikrųjų, pinigai yra svarbu. Ir nu, čia vat aš dėl to ir uždavau tą klausimą apie viešą sektorių. Matyti, jo kokybė pakiltų, jeigu būtų didesni atlyginimai, nes žmonės tiesiog pradėtų ten įvairesni žmonės eiti. Ir tai yra įdomus darbas, ten daug yra savirealizacijai galimybių, bet nu, atlyginimai tokie nelabai konkurencingi žiūrint. Gal iš jūsų patirties taip pat to entry level, tų pradinių darbuotojų, sakykime, gal ne tiek profesinis skirtumas, bet į tą pačią profesiją. Ar jūs susidurėt, kad merginos mažiau ambicingos būtų? Na, man atrodo, kad apskritai jaunimas kaip toks šiandieninis tikrai yra nu, ambicingas ir tikrai žino savo vertę, ieško savęs ir kartais net galbūt tikrai labai ambicingai žiūri savo karjerą, tai ir kartais reikia dėti pastangų tam, kad suvaldyti, jog tam tikri pasiekimai ateina ir su laiku, tai manau, kad čia net nepaisant lyties tas toks ambicingumas ir elgis mokytis, būti pastebėtam, gauti įvertinimą yra nepriklausantis nuo lyties. Gal ką atliepsiu, ką Asta sakė, tai būtent norisi technologijų srityje, va, tų įgūdžių, nu, vis tiek susidurėm ir matom pasiekmes būtent to stereotipinio visuomeniai pasiskirstimo, ar ne, kad na, iš tikrųjų vis tiek to technologijų profesijai nutrūksta ateinančių kandidačių moterų. Tai va, ir būtent ir entry level ar ne pozicijose, tai irgi dalyvaujam socialinėse iniciatyvose, kad tiesiog parodyti, kad yra įmanoma ir tų pavyzdžių mes turime sėkmingų ir na, kad tą galima padaryti. Tai ta ambicija tiesiog dar norėtųsi apjungti su būtent pasirinkimu technologiniu specialybę irgi. Bet čia jaunoji karta turi ženkliai mažiau tų tokių nuostatų, ar tai būtų lyčių, ar aplamai, na, plačiaja prasme, įvairovės ir na, tas turbūt sąlyga tai, kad na, daug jaunų žmonių ir universitetus baigia yra, nebūtinai Lietuvoje parsiveža tikrai gero, teisingo požiūrio. Ir man atrodo, kad mes turėjom irgi vieną įdomų pavyzdį, kada prieš berods 5 metus ar gal ir daugiau pradėjom kurti naują komandą vienos iš technologijų nuo nulio. Tai ir nutilyk ir neturi jokio bagažo ir tada, ir aišku, ateina daug jaunų žmonių, entry levelio žmonių, kurie nu, po truputį ir augina tą visą kompetenciją ir šiai dienai tai ta komanda yra, na, nors IT šiaip mes tikrai turime labai didelį skirtumą tarp kiek vyrų ir moterų, bet toj komandai iš tikrųjų yra 50-50, tai komandai vadovauja moterį šiai dienai. Tai aš irgi prezumuoju, kad na, daug naujų dalykų, kurie yra kuriami, jie neturi kažkokio bagažo, yra ženkliai lengviau, na, tos lygios galimybės, jos ženkliai lengviau yra įgyvendinamos ir jos ženkliai yra mažiau stereotipų, kurie yra, na, tarkim, atsinešti ir jie vat, niekaip nedingsta iš mūsų gyvenimo. Gal čia dar irgi pridėčiau, kad iš tikrųjų matosi, kad ir darbdavio vertė per įtraukties, vat, ir kaip darbdavys iš tikrųjų laikosi tų lyčių lygybės principų ir nediskriminavimo principų, kad tas vat, jaunas talentas renkasi ir pagal tai darbdavį, kad tai nebūtinai yra tik tai vat, atlygis ar kažkokia, nežinau, vat, bet ir tai jau yra svarbu, tai yra vertė būtent karjeroje. Aš norėčiau paantrinti irgi, kad mes kalbam be stereotipus, kad galbūt ugdymo įstaigos ne viską padaro. Tai labai svarbu nepamiršti, kad darbdaviai irgi gali padaryti daugiau tikriausiai, ar ne, ypatingai atrankos procese.
Kiekvienas iš žmonių turi stereotipus, sąmoningus ar nesąmoningus, kuriuos taiko, ar ne, su sąmoningais tikriausiai lengviau susitvarkyti. Tuo tarpu yra tokių, kur na, mes gal ir nelabai pagaunam save, kad priskiriam tam tikras savybės lyderių tik vyrams. Taip. O moteris tokiam savybėm pasižyminčiams jau laikomas gal ne visai gerai sutaria su kitais ir panašiai. Tai, aršios, ta prasme, tai, kas vyrams tam tikros savybės lyderių bruožas, moterims gali sutrukdyti daryti karjerą. Lygiai taip pat atrankos procese, taip, nors kandidatų gali būti mažiau, bet kartais verta nueiti papildomą žingsnį, ieškant, kad kandidatus, ieškant papildomai moteriškos lyties kandidačių su reikiamą kompetenciją, tam, kad galėtum jas į atranką pasikviesti. Nes kaip jūs ir sakėt, galbūt moteris kartais save šiek tiek mažiau vertina, ne visada aplikuoja, nors tikrai galėtų tikti tai roliai. Na ir aišku, pačiam atrankos procese būtų labai gerai, kad vadovas, kuris daro atranką, na, būtų ugdomas ir suprastų, kad tam tikri egzistuoja pasamonygi net stereotipo, kaip čia pasakyti, tendencijos, kurias mes priskiriam, tarkim, ar ne, kad ten man patinka, nepatinka, tikiu, kad vyrai geriau atliktų ir panašiai. Tai mes įmonė iš tikrųjų investuojam nemažai tai, kad ugdome ir darbuotojus, ir vadovus apie unconscious bias temą, nerandu gražaus lietuviško vertimo dėja šitai temai, bet tai yra pasamoningai, tendencingai vertinami dalykai, ar ne? Tai, kad juos galėtum atpažinti, nes mes visi jų turime, nėra žmogaus, kuris tokio neturėtų, bet kad galėtum atpažinti ir bandyti jį apeiti, ar ne? Jeigu aš visada galvoju, kad vyrai geriau daro ir turiu, daro tą darbą ir turiu pokalbėje kandidatę moterį, tai galbūt aš galėčiau paieškoti prieštaraujančių mano šitam įsitikinimui faktų, kurie, vat, nu, kaip čia pasakyti, paneigtų mano iš ankstinę nuostatą. Čia tikrai labai ačiū už tą komentarą. Viena iš tokių gerų tarptautinių praktikų yra iš tikrųjų tą kandidatų ratą plėsti sąmoningai. Net neturint jokių kvotų ir jokių preferencijų renkantis žmogų, tiesiog išplėtimas kandidatų rato, kitą kartą darbuotojams, kuris pakviestas, kuris pats nebūtų aplikavęs, gal antrą, trečią kartą būdamas pakviestas, jau pradės tikrai to norėti ir padės galų gale pradės suprasti, ko ten reikia. Nes kiek man tekia yra kalbėti ir mes kaip ir stengiamės kaip asociacija viešinti visokias sėkmingas moteris, kaip sėkmės istorijas, beveik visos visada pasako, kad kažkurio metu kažkas jas paskatino. Jos paskatintos buvo siekti, norėti, o ne tik tai, sakykime, pačios iš savęs kažkaip tai degė vidinių norų. Ir matytas būdinga ir vyram. Ir tiesiog tas galbūt vyrų, moterų balansas didesnis vadovaujančiose pozicijose padėtų tą pasiekti, kaip Ramūnas minėjo. Nes iš tikrųjų, man atrodo, jeigu komandoje 99% vyrų, tai gal moteris ir nenori ten vadovauti, nes jis galvoja, kad ją tiesiog atmes kultūriškai tą komandą. Ir kaip sakot, naujai kūrintis visai tas ne problema yra. Tai čia tikrai daug, daug darbo yra, ką galima padaryti. Gal pabaigai turim čia kelias minutės likusias. Kiekvienas galėtumėt pasakyti kažkokį tokį, sakykime, ką jūs manote, vat reikėtų dabar daryti, kas yra tas, sakykime, žemai kabantis vaisius. Ką mes galėtumėm padarę dar didesnės tos, sakykime, atlygio skirtumą mažinti ir dar didesnės tos lygių galimybių tos situacijos pasiekti. Aš jo galvoju dabar tą klausimą išklausius turbūt pirmiausia pradėti nuo to sąmoningumo, nes greičiausiai, jeigu atkreipiam tai dėmesį, kad tai nėra tiesiog nice to have ar, kaip pasakyti, tiesiog veikla, kurią reikia pasižymėti paukščiuką, kad padarėm, bet daugiau tikrai skirti dėmesio ir puikus pavyzdys su ar ne sertifikavimus arba apskritai auditu savo asmeniniu nuo to pradėti įsivertinti, kokia yra situacija ir tada aktyviai na, numatyti žingsnius ir veiksmus, ką galima jau su tuo toliau daryti. Ir man atrodo, tai, ką mes čia darom dabar, dalintis praktiką ir nebijoti apie tai kalbėti, nebijoti pradėti, nebijoti tikrai išdrįsti imtis, nes kiekvieną iš mūsų liečia iš esmės. Aš gal, jeigu paantrinti rytai, tai be abejo nebūtina siekti tarptautinio sertifikato. Ir nereikėtų pradėti nuo tarptautinio sertifikato. Tikriausiai yra daug sričių, kur galima pasiekti greitų pergalių. Bet manau, prieš pradedant jų siekti, tarkim, jeigu taip adresuoti žmogiškųjų išteklių profesionalus, tai pirmiausia, tai tikriausiai reikėtų aptarti šį klausimą su vadovų komanda, nes palaikymas vadovų komandai šitoj temai yra ypatingai svarbus. Jeigu palaikymo nėra, na, tikrai bus labai sunku. Įmanoma vis tiek padaryti mažų pokyčių, bet jie neduos labai didelio rezultato tikriausiai. Tai manau, diskusijoje su vadovais kalbėti, kodėl tai verta daryti, ar ne? Ir kaip mes kalbėjom, dabar gyvename talentų rinkoje. Talentų trūkumo rinkoje, tai
ignoruoti arba kažkaip tai kitaip prašiau vertinti moteriškos lyties kandidatės, tai yra pačia įmoniai nenaudinga, nes automatiškai jūs sumažinate tą kandidatų ratą dar labiau. Kitas dalykas, dauguma įmonių sako, kad jos siekia būti orientuotos į klientą, consumer centric, norim suprasti poreikius ir viršyti tos lūkesčius klientų. Tai jeigu jūs turite labai vienalytę komandą, tikėtina, kad jums bus sunku tai padaryti, nes vien jau jūsų klientų bazė yra labai įvairi. Kuo įvairesnė yra jūsų darbuotojai, tuo geriau jie supras jūsų klientą, ar ne, ir galės geriausias idėjas pasiūlyti, kad atliepti tos poreikius. Tai yra tikrai labai naudinga, taip, tai reikalauja disciplinos tam tikros, sąmoningumo, darbo, bet tai tikrai verta šiandienai daryti. Na, o lygus atlygis už lygų darbą, tai aš manau, kad tai yra žmonių teisė. Pagrindas. Net nėra apie ką labai diskutuoti, kad jeigu du žmonės skirtingų lyčių atlieka tą patį darbą, jie turi būti apmokami lygiavertiškai. Čia tikrai matyt, reikėtų pasidžiaugti tuo reguliavimu, kad vat, nesenai tai tapo privaloma viešinti vyrų moterų atlygimo, nes ir tas yra viešai prieinama ir kandidatai turbūt su to susipažįsta ir turėtų nebelikti tokio reiškinio, kaip skirtingas atlygis už tą patį darbą, matyti jau čia ateičiai. Tai kad ką sodra viešina, tai ne visai tie duomenys, taip jie tokį vidutinį paskaičiuoja, kur labai paviršiumi. Kur jeigu bent jau prie to šalia būtų kažkokios proporcijos įdėtos, kiek įmonė yra vyrų moterų ir kažkoks tai orientacija, kokiam organizaciniam lygmeny jie yra, tai tikriausiai būtų lengviau daryti tas išvadas, nes jeigu mes turim tik tai du vidurkius, tai gali labai labai klaidinančiai atrodyti, ypač skirtingose industrijose, kur dominuoja vyrai arba kur dominuoja moteris ir panašiai. Jeigu 99 vyrai, viena moteris ir vidurkis. Ir jinai yra direktorė. Tai Vytautai, jums čia va komentarai tikrai, ką galite nuveikti ir galite patobulinti, nes tikrai, aš tai labai tikrai tikiu, kad žmonių informuotumas jų teisių realizavimui labai padeda. Tai jeigu ta informacija būtų kokybiška, prieinama, tai matyti ir moteris jos, sakykime, savo vertę rinkoje geriau suprastų. Tai čia gal tokie... Jeigu galima, aš dar... Prašau, pasidžiaugti noriu šiaip tai statistiką, kai žiūriu, sau darau išvadą, kad Lietuvos moteris yra labai stiprios. Nes, kaip minėjau, stereotipai stiprus yra, kad moteris turi rūpinti šeimą. Kita statistika žiūriu, moteris ir rūpinasi šeima daugiau. Nepaisant to, atlyginimų skirtumai vyrų moterų yra vidutiniškai mažesni. Apie 12% Lietuvoje, tai mes čia esam virš Europos Sąjungos vidurkio. Taip pat, jeigu žiūrim užimtumo lygį, tai yra kiek vyrų dirba rinkoje, kiek moterų, tai mes esam apskritai lyderiai Europos Sąjungoje, nes yra skirtumas vos 1%. Nes mūsų moteris sugeba ir pasirūpinti šeima, ir dirbti, ir dar uždirbti. Tai gal tik tais vat, savo patarimą iš to pasimų šiandienės diskusijos jūsų ir kitų, kur sakėt, kad reikia paraginti ir pasakyti, kad jūs galite ir dar daugiau. Nes mūsų moteris jau ir šiandien daug gali, bet pasakyti, kad jūs galite ir dar daugiau. Ir padaryti taip, kad mažiau būtų barjerų kelyje. Nes ta gali moteris tikrai labai daug, kaip ir vyrai gali labai daug, bet kuo aplinka palankesnė, tuo tai ir lengviau ateina. Ir tuo tai teikia daugiau pasitenkinimo žmonėm ir mažiau sunkumų. O vyram, kad ir jūs galite rūpinti šeimą. Ir turėčiau pasakyti, kad mes labai dažnai šitą klausimą kažkaip aplink moterų prizmę, bet man atrodo, lygiai tokia pati svarbi yra vyrų prizmė ir ką vyrai gali daugiau padaryti ir kaip jie tą galėtų padaryti. Tarkim, mes irgi turėjom tokią pirmą kartą diskusiją, vadinom, tėčiai telija apie tai, o tai kągi reikia daryti, kad daugiau tėvų išeitų į tėvystės atostogas. Ir kalbėjo, na, irgi mūsų ir vienas tėvystės atostogas esant tėtis, patikėkit, ne taip lengvai buvo surasti. Bet tas, kad ir kalbėt norėtų. Tai man atrodo, tas irgi yra labai svarbu, nes tada per vyrų prizmę žiūrint tą problemą sprendžiasi dvigubai greičiau, negu žiūrint vien tik tai per moterų prizmę, nes čia, teikstiųtų tango. Visų bendras reikalas, nes priešingą atveju tas juda ženkliai lėčiau. Tikrai ačiū, kad šiandien irgi pašnekovų turėjome du vyrus ir dvi moteris ir tikrai panašu, kad turime nestereotipišką ir labai atvirą požiūrį. Ir dabar mūsų klausytojus kviečiu dėkoti panelinės diskusijos dalyviams ir keliauti į Švediją, kur mums papasako Švedijos nacionalinio mediacijos biuro generalinė direktorė Irene Wennemo apie Švedijos patirtį ir mažėjančio darbo užmokesčio skirtumo tendenciją ir jos priežastis. Tai Švedija yra tikrai lyderė pasaulyje šiais klausimais ir tikiuosi turėsime ko pasimokyti. Hello. Irene, can you hear us? Yes, I hear you. So the floor is yours and please go ahead with your presentation. We are very keen to hear the Swedish experience. Thank you very much.
Dėkoju. Man labai malonu dalyvauti šiame renginyje. Na, gal techniškai kažkiek ir sudėtinga viską sureguliuoti, bet pasistengsiu padaryti viską, kas nuo manęs priklauso. Ir iš anksto atsiprašau, jei kils kokių problemų. Norėčiau parodyti Jums keletą skaidrų, kokia yra susidariusi situacija Švedijoje ir kaip viskas keitėsi pastaruosius 20 metų. Panašu, kad viskas veikia. Taigi, parodysiu šiek tiek statistinių duomenų, rodančių, koks egzistuoja atlygio atotrūkis ir atlygio atotrūkis, kaip politinės darbotvarkės klausimas taip pat yra plačiai diskutuojamas. Ir beveik visoms partijoms tai yra labai svarbus politinis klausimas. Taip pat papasakosiu apie tai, kaipgi yra tariamasi dėl atlyginimo Švedijoje ir kokių galimybių turi Švedijos vyriausybė, mažindama atlygio atotrūkį, ir kokių strategijų mūsų vyriausybė sugalvojo šiam atotrūkiui mažinti. Pradėsiu nuo statistikos. Na, jau kalbame apie lyčių atlygio atotrūkį. Mes sekame šią situaciją nuo pat 2005 metų ir kiekvienais metais išleidžiame po leidinuką, kuriame ir analizuojame, koks gi yra tas vyrų ir moterų atlygio atotrūkis. Ir akivaizdžiai matome, kad nuo 2005 metų iki šiandien lyčių atlygio atotrūkis labai stipriai sumažėjęs. Apie 2007 metus jis buvo maždaug 16%, o dabar, kaip matote, 20 metais jis sumažėjo iki beveik 10%. Kaipgi skaičiuojame šį atotrūkį? Lyginame valandinį atlygį žmonių, kurie dirba panašų ar tą patų darbą. Iš esmės, skaičiavimas yra mažiau sudėtingas, nei kad atrodo. Jeigu kalbame apie vyrų ir moterų pajamų skirtumą, tai pamatysime, jog vyrų ir moterų pajamų atotrūkis yra didesnis. Tačiau ir šioje srityje matomas sumažėjimas, atotrūkio sumažėjimas. Prieš 15 metų moteris vidutiniškai dirbdavo trumpiau, mažiau valandų. Todėl ir jų atlygis buvo mažesnis, tačiau šiandien jau moterų ir vyrų darbo valandų skaičius yra labai panašus. Ir todėl ir pajamų skirtumas sumažėjo. Štai dar viena skaidrė. Statistikos specialistams ši skaidrė labai patinka. Viskas parodyta labai sudėtingai, tačiau iš esmės viskas ganėtinai paprasta. Štai matote, kaip yra pasiskirstęs atlygis pagal profesiją. Kuo didesnis taškas ar apskritimas, tuo daugiau žmonių dirba pagal tą konkrečią profesiją. Matote taip pat sužymėtos profesijos pagal tai, kur labiau dominuoja vyrai ir kur daugiau dominuoja moteris. Turiu šitą pakeisti. Turiu šiek tiek tokių problemų su kompiuteriu, atsiprašau, lauktirkit. Sorry. So, now it's better. Dabar jau geriau. So, you can see that most occupations, taigi matote, daugelio profesijų ir moterims ir vyrams mokami vienodi atlyginimai, tačiau yra ir tokių profesijų, kur atlygio atotrūkis tarp vyrų ir moterų yra didesnis. Dažniausiai mažiausius atlyginimus gauna moteris, jei jau lygintume, kieno atlyginimai mažiausi, ir taip pat profesijoje, kur uždirbama daugiausiai, labiau dominuoja vyrai. But in some occupations, man has
Taip pat kai kuriuose profesijose, nepaisant to, kad profesija ta pati, vyrai uždirba šiek tiek daugiau nei moteris, tačiau yra ir tokių profesijų, kur dominuoja moteris. Ir ten moteris uždirba tikrai labai daug ir net daugiau nei vyrai. Dar viena skaidra. Ir joje pavaizduoti skirtingų pajamų gyventojai. Matote, mažiausias pajamas gaunantis ir didžiausias pajamas gaunantis. Tie, kurie pavaizduoti virš 90, yra žmonės gaunantis didžiausią atlygį. Na ir matote, koks yra atlygio atotrūkis tarp skirtingų pajamų grupių. Na ir ten, kur atlygis yra mažiausias, situacija tarp vyrų ir moterų yra labai panaši. Bet jei jau žiūrime tą grupę, kurioje atlyginimai yra didžiausia ir skirtumai tarp vyrų ir moterų taip pat didėja. Tačiau matote, jog metams bėgant per pastaruosius 20 metų įvyko tikrai didžiulių pokyčių ir šiuose srityse. Ypač daug pokyčių įvyko didžiausių pajamų grupėje ir ten atotrūkis tarp vyrų ir moterų sumažėjo labai labai stipriai. Jei panalizuotume situaciją mažiausias pajamas gaunančiųjų grupėje, pamatytume, kad ir ten situacija gerėja, tačiau ne taip stipriai kaip didžiausias pajamas uždirbančiųjų grupėje. Per pastaruosius 4 metų, palyginkime juodą ir pilką kreives, pamatytume, jog iš tikrųjų augimas didžiausias yra daugiausiai pajamų gaunančioje grupėje. Na ir žinoma, kad už to slypi daugybė įvairiausių veiksnių, kuriuos mes matome pasireiškiant per pastaruosius 4 metų. Būtent dėl tų veiksnių gana stipriai ir mažėja atlyginimų atotrūkis didžiausias pajamas gaunančiųjų grupėje. Taip pat matome, kaip yra pasiskirstęs atlygis, atlygio dispersijos indeksas tarp vyrų ir moterų. Tam tikra prasme, tai yra matas, rodantis, kaip pasiskirstę skirtingų dydžių atlyginimai skirtingose lyčių grupėse. Matome, kokia situacija didžiausias pajamas gaunančiųjų srityje ir mažiausias gaunančiųjų grupėje. Vyrų grupėje matome atlyginimų struktūrą, kuri nekinta daugybę metų. Pastaruosius 15 metų išlieka tokia pati. Tačiau, jei analizuojame moterų atlyginimų struktūrą, matome, kad moterų grupėje pokyčiai yra ganėtinai dideli ir dabar jau moterų situacija labai panaši į vyrų situaciją. Pagal atlyginimų pasiskirstimą ir atlyginimų struktūrą. 10-metyje segregacija darbo rinkoje buvo ganėtinai didelė. Dauguma moterų dirbo darbą, už kurį gaudavo labai mažą atlyginimą. Ir karjeros laiptais taip sparčiai nelipo. Todėl būtent tuomet 10-metyje nedaug moterų turėjo vadovaujančias pareigas. Ir tuomet moterų pajamos buvo daugmaž panašios, tačiau visos buvo ganėtinai nedidelės. O vyrų grupėje 10-metyje atlyginimų pasiskirstimas buvo ganėtinai didžiulis, tarp nuo mažiausio iki didžiausio. Bet šiandien moterų situacija darbo rinkoje jau yra labai labai panaši į vyrų situaciją darbo rinkoje. Moteris taip pat dirba pačius įvairiausius darbus, ne tik tuos, už kuriuos mokama mažai. Na ir štai yra vadinamasis segregacijos indeksas, kuris ir leidžia išmatuoti segregaciją darbo rinkoje. Ir matote, kad iš pradžių mes viską matavome pagal senąjį profesijų klasifikatorių, dabar jau pagal naująjį profesijų klasifikatorių nuo 2014 metų. Bet net jei tie duomenys ir nėra palyginami, vis tiek matome, jog segregacija darbo rinkoje mažėja, ypač pastaraisiais metais.
Na ir taip pat matome, kad pastaruosius keletą metų atlygio atotrūkis mažėjo kiek lėčiau. Na ir žinoma, kad tam turėjo poveikio ir pastarųjų metų pandemija, nes būtent pastaruosius metus atlyginimai neaugo, nebuvo didinami. Tarp 19 ir 20 metų atlyginimai nekito. Būtent dėl to ta linija yra tokia plokščia toje vietoje. Na, bet taip yra tik dėl tos ypatingos susiklošiusios situacijos, su kuria susidūrėme pastaruosius keletą metų. Na, ir jei jau apibendrintume, galima būtų pasakyti, kad pastarųjų 15 metų situacijai poveikio, stipraus poveikio turėjo keletas veiksnių, dėl kurių vyrų ir moterų atlygio atotrūkis mažėjo. Visų pirma, pirmasis iš veiksnių yra tas, kad moteris ir vyrai dirba labai panašius darbus, daug panašesnius nei anksčiau. Darbininkų grupėje didelių pokyčių nematyti, kadangi ten vis dar yra gana didžiulė segregacija. Tačiau tarnautojų grupėje mes jau matome visai kitokią situaciją. Segregacijos čia yra gerokai mažiau. Ir žinoma, kad tai tam iš dalies turėjo poveikio ir švietimo sistema. Prieš 20 ar 30 metų vyrų švietimo sistemoje buvo tikrai labai mažai. Nepaisant to, kad jų dabar padaugėjo, moteris vis tiek dominuoja švietimo sistemoje. Ir tai yra tokia išimtinė sritis. Tiesa, išimtis yra būtent techninės įvairiausios mokyklos, kur daugiau dirba vyrų negu moterų, tačiau ir ten situacija keičiasi ganėtinai greitai. Na, jeigu kalbame apie švietimo sistemą, kurioje yra rengiami aukštas pajamas gaunantis darbuotojai, ten iš tikrųjų yra labai daug moterų. Taigi tai taip pat turi poveikio atlyginimų struktūrai. Tačiau tai nėra vienintelis veiksnys, yra ir daugiau veiksnių. Visų pirma, vis daugiau moterų dirba vadovaujantį darbą. Ir praeito amžiaus 10-ame dešimtmetyje, beveik prieš 20 metų, nebuvo taip įprasta pamatyti moterį, užimančią vadovaujančias pareigas. Tačiau pastaraisiais metais situacija keitėsi labai greitai, ypač viešajame sektoriuje. Ir dabar jau viešajame sektoriuje dauguma vadovų yra būtent moteris. Kaip jau minėjau, situacija labai greitai keitėsi. Ir aišku, privačiame sektoriuje taip pat situacija keitėsi, tačiau ne taip greitai kaip viešajame sektoriuje. Na ir trečiasis labai svarbus veiksnys, turintis įtakos pastarųjų metų pokyčiams, yra tas, kad tą patį darbą dirbantis vyrai ir moteris gauna beveik tokį patį atlyginimą. Jų atlyginimo atotrūkis yra labai labai nedidelis. Taigi, jau šiandien vyrai ir moteris, ypač viešajame sektoriuje, gauna tą pačius atlyginimus. Privačiame sektoriuje vyrų ir moterų atlyginimo skirtumai vis dar yra ganėtinai dideli, tačiau laikui bėgant jie taip pat mažėja. Taigi, daugybė veiksnių turi poveikio tam mažėjančiam atlygio atotrūkį vyrų ir moterų grupėse. Kągi, šiuo požiūriu nuveikė politikai, kaip jie prisidėjo, kad pakeistų situaciją. Ir tai, kaip jau minėjau, iš tikrųjų politiniuose debatuose yra labai dažnai svarstomas klausimas. Daugybė politinių partijų kelia klausimą, kaip sumažinti vyrų ir moterų atlygio atotrūkį. Tačiau, kai politikai nori keisti situaciją į gerą, iškyla įvairiausių problemų. Nes būtent socialiniai partneriai atsako už tai, koks atlyginimas bus mokamas darbuotojams. Ir mes
neturime kažkokių tai konkrečių taisyklių nusakančių, kaip bendrovės turėtų formuoti atlyginimus. Taigi, socialiniai partneriai turi susitarti tarpusavyje, jie turi susitarti su centriniu ir vietos lygmeniu. Ir žinoma, kad mes turime labai daug kolektyvinių sutarčių, Švedijoje nėra minimalaus atlyginimo. Mes manome, kad mums nereikia minimalaus atlyginimo. Apie 90% dirbančiųjų taikomos kolektyvinės sutartys. Be to, 70% darbuotojų priklauso įvairiausioms profesinėms sąjungoms. Ir kolektyvinės sutartys taip pat yra pasirašomos su nuostata, kad atlygis turi būti sąžiningas. Todėl mes ir nematome to didelio atotrūkio tarp vyrų ir moterų. Na, privačiame sektoriuje taip pat yra pasirašomos kolektyvinės sutartys ir pagal jas yra stebima situacija atlyginimo srityje. Kaip matote, valstybės vaidmuo nustatant atlygį yra labai nedidelis. Didžiausias vaidmuo čia tenka socialiniams partneriams. Ir dėl to, kai politinės partijos nori įsikišti ir sumažinti atlygio atotrūkį, jiems kyla problemų, kaip tą padaryti. Bet yra pačių įvairiausių strategijų, kurias galima taikyti. Net ir neišdarkant šio Švedijoje taikomo atlyginimų nustatymo modelio. Lyčių lygybės aspektai jau tapo atskira politikos sritimi dar 8-ame dešimtmetyje ir nuo pat praeito amžiaus 8-ojo dešimtmečio jiems tenka labai svarbus vaidmuo politinių debatų srityje. Be to, dar 1994 metais buvo priimtas nediskriminavimo įstatymas ir pagal tą nediskriminavimo įstatymą taip pat yra numatomas lygus atlygis vyrams ir moterims. 2001 metais šis įstatymas buvo šiek tiek pakeistas, dar išsamiau jis buvo keistas 2009 metais ir galiausiai 2017 metais. Ir, kaip jau minėjau, yra atliekama atlygio stebėsena ir tai taip pat turi stipraus poveikio atlyginimų formavimui ir nustatymui. Žinoma, kad visa tai verčia įmonės mažinti atlygio atotrūkį tarp vyrų ir moterų. Ir visa tai didžiaja dalimi yra būtent socialinių partnerių atsakomybės rytis. Socialiniai partneriai turi taikyti aktyves priemonės, kurios padėtų užkirsti kelią diskriminacijai dėl pačių įvairiausių priežasčių – lyties, lytinės tapatybės, etinės kilmės, įsitikinimų ir religijos, negalios, seksualinės orientacijos ir amžiaus. Dar vienas svarbus instrumentas yra kasmetiniai atlygio tyrimai. Kasmetinius atlygio tyrimus turi atlikti visi darbdaviai. Koksgi yra šių tyrimų tikslas? Pagrindinis tikslas yra atrasti situacijas ir sritis, kur atlygio atotrūkis yra nesąžiningas. Todėl darbdaviai privalo patys analizuoti tą atotrūkį, kuris egzistuoja jų pačių įmonė tarp vyrų ir moterų atlyginimo. Ir tokie tyrimai privalo būti atlikti kartą per metus ir visi darbdaviai privalo dokumentuose surašyti, kokią situaciją jie atrado ir tuomet atitinkamai imtis veiksmų. Na, žinoma, kad kovo su diskriminacija ombudsmenas yra atsakingas už tai, kad visi laikytųsi atitinkamų įstatymų šioje srityje.
kaip jau minėjau, visą tai mums padeda mažinti lyčių atlygio atotrukį darbo vietoje. Ir visose darbovietėse yra privalomos diskusijos būtent šiuo klausimu, ar vyrų ir moterų atlygis yra vienodas už atitinkamą tą patų darbą ar ne. Ir taip pat privalo tose diskusijose būti pateikti argumentai, kodėl mes manome, kad jis yra tolygus, vienodas ar nevienodas. Taigi, tokie kasmetiniai atlygio tyrimai iš tikrųjų padeda tokias diskusijas paskatinti ir juose rasti geriausią išeitį ir sprendimą. Mano nuomonė, ši priemonė yra tikrai labai svarbi. Ir net jei vyriausybė visai nesikiša į tai, koks turėtų būti atlygis vienoje ar kitoje srityje ir palieka visą tai socialiniams partneriams nuspręsti, vis tiek, atlygis yra labai svarbus aspektas. Ir lygybė, vyrų ir moterų atlyginimo lygybė yra vienodai svarbi. Tai tiek norėjau pasakyti. Dėkoju Jums už dėmesį. Taip trumpai pristačiau pagrindinius su atlygiu susijusius aspektus Švedijoje, koks yra švediškasis modelis. Na ir žinoma, neįmanoma viską daryti lygiai taip pat, kaip darome mes ir kitose šalyse. Tačiau, manau, kad dauguma žmonių mano, jog švediškasis modelis yra iš esmės efektyvus ir veiksmingas. Žinoma, kad yra pačių įvairiausių veiksnių, kurie taip pat prisideda prie tų pokyčių, kurie įvyko Švedijoje per pastaruosius 20 metų. Vis tik tai manau, kad dauguma žmonių yra išties patenkinti tais pokyčiais, kurie vyksta Švedijoje šioje srityje. Bet vėlgi yra ir tokių žmonių, kurie mano, kad ir to nepakanka, kad galėtume padaryti ir dar daugiau. Bet kokiu atveju, per pastaruosius metus įvyko tikrai didžiulių pokyčių. Tai tiek, ačiū Jums. Thank you, Irene. We always look up to the North for valuable models and good practices and experiences. Ačiū, Irene. O dabar konferencijos vedimą perimsiu aš, Laura Blaževičiūtė. Ačiū Doviliai, kuri, būdama aktyvi moteris, turėjo išbėgti ir dar spėti kitur. Aš taip pat esu asociacijos lyderė, valdybos narė. Ir dabar norėčiau pakviesti Renatą Vebrienę, Konferi verslo plėtros vadovę Baltijos šalims ir Rumunijai, pristatyti aktualią situaciją Lietuvoje. Renata, perleidžiu žodį Jums. Dėkoju. Sveiki visi. Esu Renata Vebrienė, Baltijos šalyse atstovauju pasaulinę konsultacijų bendrovę Konferi. Ir Konferi pasaulyje dirba įvairiose srityse – organizacijų strategijos, talentų valdyme, darbuotojų vertinime, lyderystės vystyme, atlyginimų tyrimuose bei atlygio valdyme. Atlyginimų tyrimus atliekame virš 150 šalių pasaulyje ir vykdydami tyrimus remiamės vieningą metodologiją, kuri užtikrina palyginamumą, leidžia nuosekliau analizuoti situaciją, atlygio situaciją pasaulyje bendrai bei kiekvienoje rinkoje arba kiekvienoje šalyje atskirai. Kalbant apie, sakykime, patį atlygio tyrimą, ar ne, tą, ką mes darome pasaulyje ir paprastai kaip analizuojame tyrimų duomenis, mes juos pateikime įvairiais pjūviais – pagal sektorių, kapitalo kilmę, organizacijų dydį ar regioną. Kalbame apie įvykimas arba kitas vadinamas funkcinės sritis, gilinomės į darbuotojų kategorijas ir šiandieną su tam, kad apžvelgti dabartinę situaciją rinkoje ir pasižiūrėti į atlyginimų skirtumus pagal lytį. Prieš apžvelgiant Lietuvos rinką, norėčiau išskirti tokio keletą apibrėžimų, kuriuos mes naudojame, kalbant apie atlygį ir jo palyginimą. Lygindami atlygį organizacijoje turime išskirti kriterijus, kurie leistų įvertinti, ar už tą patį darbą ir
na, arba organizacijai sukūrimo vertę yra atlyginama panašiai arba vienodai. Šiuo atveju yra taikoma metodologija, kuri kiekvienai pareigybei suteikus funkcinę sritį bei lygį leidžia lyginti skirtingų darbuotojų, skaitant ir skirtingų lyčių darbuotojų, gaunamą atlyginimą. Ir užimant tuomet, kada darbuotojas užima tą pačią pareigybę ar ne, ir arba yra tame pačiame lygyje, toje pačioje organizacijoje. O tai kartu tiesiogiai siejasi natūralu ir su organizacijos vidinio teisingumo analize. Kada kalbame apie, sakykime, palyginimą patį tarp vyrų ir moterų atlygio visame pasaulyje, matome, kad kuo konkretesnis yra palyginamasis kriterijus, tuo darbo užmokesčio skirtumas smarkiai sumažėjo. Jeigu, na, remiantis konferencijoje atliktais tyrimais pasaulyje, vidutinis skirtumas tarp vyrų ir moterų atlyginimų yra 16% vyrų naudai, tai su konkretinus palyginimo kriterijus matome, jog lyginant darbuotojus tuose pačiuose lygiuose, apie lygius netrukus pakalbėsiu dar detaliau, vidutinis atlyginimo skirtumas yra 5%. O apsiribojant tos pačios organizacijos rėmose, šis skirtumas sumažėja iki 1%. O imant dar detalesnę analizę ir lyginant darbuotojus, ne tik tame pačiame lygyje, bet ir toje pačioje pareigybėje organizacijoje, vidutinis skirtumas tarp darbuotojų atlyginimų toje pačioje organizacijoje yra 0,8%. Tai grįžtant į Lietuvą, atlyginimų rinkos tyrimą Lietuvoje atliekame kasmet, 2 kartus per metus. Šiais metais pirmame tyrimo cikle dalyvavo 280 organizacijų, iš kurių surinkome virš 131 tūkstančio darbuotojų, o tai reiškia virš 9% visų šalies darbančiųjų nuasmenintus atlygio duomenis. Šiandien, kaip ir minėjau, esu čia tam, kad apžvelgčiau atlygio skirtumus būtent pagal lytį. Kalbant apie skirtumus pagal lytį, tyrimus konferi Lietuvoje tyrimuose pradėjo analizuoti šios skirtumus nuo 2015 metų. Tuomet kaip atlygio elementas buvo pasirinktas ir tyrimas bazinis atlyginimas ir jo skirtumas pagal lytį. 3 metus iš eilės skirtumas nekito, jis buvo 5%. Ir nuo 2018 metų ėmėme analizuoti nebe bazinį atlyginimą, o visą piniginį atlygį. 2018 ir 2019 metais tyrimai rodė tą patį 9% skirtumą, kuris 20 metais ženkliai, tai yra trečdaliu, sumažėjo iki 6% skirtumą tarp vyrų ir moterų atlygį. Ekrane matote šiais metais esantį 7% atotrūkį. Tai jau 21 metų Lietuvos atlyginimo rinkos tyrimo rezultatas, kuris rodo, jog nuo pernai atlygio nelygybės pokytis didėjo 1 procentiniu punktu, tačiau vėlgi negalime vienareikšmiškai teikti, kad visi vyrai uždirba daugiau, kadangi yra įvykę pokyčių mūsų tyrimo dalyvių imtyje, tiek įmonių skaičiumi ir sąrašo, bet kalbama irgi apie tai, kad pati imtis skaičius unikalių darbuotojų įrašų duomenų bazėje padidėjo 15 tūkstančių ir didesnė šią dalį sudaro vyrai. 7% yra atotrūkis bendras, analizuojant tyrimo duomenis. O lyginant skirtingas darbuotojų kategorijas, matome, jog jaunesniųjų specialistų lygmenyje gaunamo viso piniginio atlygio atotrūkis tarp vyrų ir moterų yra lygus 10%. Specialistų bei viduriniosios grandies vadovų lygmenyse atotrūkis sumažėja atitinkamai 7 ir 5%. Aukščiausio lygio vadovo palyginimo išskirti negalime dėl nepakankamos imties bei konfidencialumo apribojimų. Toliau, kalbant apie atotrūkį lemiančius veiksnius, galime įsivardinti vertikalų pasiskirstymą įmonės valdymo piramidėje.
Matome moterų ir vyrų proporcijas kiekviename lygyje ir pradedant nuo žemiausios kvalifikacijos pareigybių lygių iki aukščiausio lygio vadovaujančių pozicijų. Tai jeigu grupuotume pagal kategorijas, tai iki maždaug 13 lygio esančias pozicijas grupuotume į jaunesnių specialistų kategoriją, nuo 13 iki 16 lygio pareigybės priskirtume specialistų kategorijai ir tuomet jau nuo 17 iki 20 lygmens kalbame apie viduriniosios grandies vadovus. Toliau einame jau prie aukščiausių vadovų kategorijos. Moterų pasiskirstimas konferijų lygiuose moterų ir vyrų proporcijos ir disproporcijos rodo, jog organizacijos viršūnėse vis tik dominuoja vyrai, tai yra apie ką mes kolegos šiandieną kalbėjo, ir tuo tarpu didžioji dauguma moterų susitelkia vis dėlto apatinėje grandyje ir žemesnėse pozicijose. Imtinai iki maždaug 13 specialisto lygmens. Lietuvos rinkos kol kas yra ilgametė ir nesikeičianti tendencija, jog na, lyčių proporcija susilygina ties maždaug 14-15 lygiais, tačiau kylant konferijų lygiais aukštyn, kiekybinė lyčių proporcija keičiasi vyrų naudai. Ir tas pačias tendencijas mes stebime ir pasaulyje, kadangi vidutiniškai tik 19% aukščiausio lygio vadovaujančias pozicijas užima moteris. O tai mums primena vis dėlto ne tik apie atlygio tarp lyčių skirtumus, tačiau apie lyčių pasiskirstimą vadovaujančiose pozicijose, arba kitaip tariant, moterų atstovavimo trūkumą tarp aukščiausio lygio vadovų. Grįžtant prie Lietuvos, kalbant apie darbuotojų pasiskirstimą pagal kategorijas, vyrai ir moteris apylygiai pasiskirsto jaunesniųjų specialistų ir darbininkų kategorijose. Specialistų kategorijoje moteris sudaro didesnę dalį, tai 56% visų darbuotojų, tačiau perinant prie vyresniųjų specialistų bei viduriniosios grandies vadovų, kalbame apie jau 15-19 lygį moterų dalis sumažėja iki 2/5 visų darbuotojų ir ši disproporcija dar labiau ryškėja, kylant minėtais lygiais aukštyn. Kitas atlygio atotrūkį tarp lyčių lemiantis veiksnys būtų pasiskirstimas pagal pareigybių šeimas, kur matome tendenciją, jog moteris linkusios dažniau rinktis karjeros kelią mažiau apmokamose srityse, tokiose kaip žmogiškų išteklių valdymas, rinkodara, klientų aptarnavimas. Na, kito tarpo vyrai ženkliai daugiau dominuoja inžinerijoje, informacinėse technologijose ir logistikoje. Darbo užmokesčio atotrūkį lemia ir pasiskirstimas ne tik tarp pareigybių, tačiau ir skirtingose ekonominės veiklos sektoriuose, kadangi vyrai neretai dominuoja dažniau apmokamose sektoriuose, tokiuose kaip technologijos, statyba, pramonė, moteris mažiau apmokamose sektoriuose, tokiuose kaip mažmeninė prekyba ir paslaugos. Ir nepaisant to, kad moteris neretai užima aukštas pozicijas ir gerai apmokamose sektoriuose, tokiuose kaip finansinės paslaugos, farmacija, draudimas, proporcija dėja vis dar yra ženkliai mažesnė. Na ir galiausiai noriu taip pat paminėti ir atkreipti jūsų dėmesį į tai, jog didesnį atlyginimų atotrūkį vyrų naudai lemia tendencija, kad visgi moteris, kurių mes turime didesnę proporciją žemesnėse lygiuose, karjerą įmonėse pradeda su ženkliai mažesniu atlygiu. Ir kodėl taip yra? Turbūt galima įvardinti daug priežasčių, bet keletas iš jų yra tai, jog moteris ne visada taip užtikrintai siekia karjeros ir aukštai vertina savo gebėjimus kaip vyrai. Ir kuklumas bei tos prigimtinės savybės neretai nulėmė pasitenkinimą žemesniu atlygiu. Ir iš ties paantrinsiu šiandienos dalyvių išsakytus komentarus bei pastabas, tikrai turime pripažinti, kad atlyginimų skirtumas tarp lyčių nebūtinai siejasi tik su teisingumo atlygėje trūkumu. Moteris rečiau yra sutinkamas aukštesnius atlyginimus mokančiose sektoriuose bei pareigybėse, ypač aukščiausiose pozicijose, todėl yra svarbu įsivertinti lyčių pasiskirstimą organizacijoje bei atsakyti savo patiems į klausimą, o kodėlgi moteris yra rečiau sutinkamas tose aukštesnėse pozicijose.
Ir manome, bei matome tyrimų, atlikdami tyrimus, kad tai gali lemti tradicijos, kadangi organizacijos pripranta prie to, kad na, valdžioje yra vadovauja dažnai vyrai, tai natūraliai pirmenybė yra teikiama panašiem darbuotojam. Ir dažnai būna, kuomet ne, vadovaujančiose pozicijose būna nenutrūkstamos karjeros užėmėjai vyrai, aukštesnės pozicijos tikėtina atiteks panašiem darbuotojam, tačiau taip pat reikia nepamiršti ir tiek kartų minėtų stereotipo, ką kalbėjo kolego šiandieną ir buvo ištiriama diskusijų metu, žmonės linkia manyti, kad vyrai ir moteris nori arba nenori tam tikrų dalykų. Vadovas gali manyti, kad aukštą potencialą turinti moteris nenori keisti savo darbo vietos, nes ji galbūt tik ištekėjo ar susilaukė vaikų, arba tai, kad moteriai pagalbinis vaidmuo galbūt yra tinkamesnis negu vyrui. Tai iš principo tai yra pagrindinės tokios išvalgos, ką stebime Lietuvoje paskutiniais metais ir su kuo yra susijęs tas vis dėlto atlygio atotrukis ir kaip tai tiesiogiai koreliuoja tiek su užimomis pozicijomis, tiek su sektoriais. O kągi organizacijos galėtų daryti, kad šią tendenciją pakreipti palankesnė linkme, galbūt pergalvoti moterų pritraukimą į aukštesnės pozicijas, vadovaujančias pozicijas, strategiją, užtikrinti be abejo teisingą atlygį, bet to yra svarbu užtikrinti ne tik tai pritraukimą, moterų pritraukimą į darbo rinką ir savo organizaciją, tačiau yra svarbu užtikrinti, jog moteris yra įsitraukusios nuo pirmos darbo dienos, turėtų aišku karjeros kelią, bei aiškiai komunikuojama organizacijos palaikymą tame karjeros kelyje, arba bet kokiam karjeros kelyje, kurį pasirinktų moteris. Ir turbūt svarbu vis pasitikrinti, kaip Asta ir minėjo, organizacija galbūt, ar kartais organizacija neturi to matomo arba galbūt nematomo, to conscious or unconscious, sąmoningo arba nesąmoningo iš ankstinio nusistatymo. Tai pasitikrinti, kur mes esame, yra visuomet pravartu. O kaip mums seksisi šitame kelyje ir ką organizacijos darys, bei koks poveikis bus atlygiai, na, mes panašu, kad stebėsime ateityje, galbūt netgi atidžiau, sekdami tas tendencijas, kurios tiesiogiai taip pat siejasi su teisinė baze, kuri yra įgyvendinama dabar Lietuvoje. Tai tiek būtų išvalgų iš mano pusės. Jeigu būtų kokių klausimų, tai mielai atsakyčiau. Ačiū Jums labai, Renata. Iš ties smagu save matyti kitų šalių kontekste, ypač kai girdėjome Šveicarijos ir Švedijos patirtis. O dabar konferencijos pabaigai noriu pakviesti grįžti į gyvenimą. Statistika yra statistika, teisės aktai yra teisės aktai, o gyvenimas kartais tiesiog dėlioja labai kitaip, labai įdomi ir labai įvairiai. Tai šiandieną mums labai pasisekė, nes studijoje turime ypatingai modernę porą. Pas mus svečiuojasi Živilė Kropaitė Basiulė, kuri yra žurnalistė televizijos ir radio laidų vedėja, ir jos vyras Liudas Basiulis, teisininkas, vaikų linijos savanoris. Labai gerai, kad pasirinkot pristatyti Živilę ir jos vyrą. čia taip gavosi nesąmoningai, ir viename iš interviu esu skaičiusi, kad kai jūs laukėtės antrojo vaikelio, Živilė minėjo, kad jai labai nekantru suprasti, ką čia reiškia auginti du vaikus, ir čia kaip antras lygis. Tai sveikinu atėjus į antrą lygį. Ačiū. Ir pirmiausia, ir norėčiau paprašyti jūsų pasidalinti, tai kaipgi atrodė realiai jūsų gyvenime ta ankstyvoji vaiko priežiūra pirmam lygyje ir antrame lygyje. Tai gal Živilė pradės ir paskui... Liudas perims antrą lygį. Tai pirmam lygį mes... Ėjom vaiko priežiūros atostogų, nuo pat pradžių ėjo vyras jų, o aš tam, kad irgi būčiau su vaiku, jau įsivaizduodama, kad esu labai daug pridirbus ir kad jau galiu čia truputėlį apleisti darbo sutartį, pasiėmiau nemokamas atostogas ir pasirinkau galimybę kartais nuo karto kažkokiem projektam grįžti ir grįžau iš esmės nuo 4
vaiko priežiūros mėnesių, kai vaikų buvo 4 mėnesiai, aš grįžau dirbti, o Liudas visus pirmus metus išbuvo su vaiku namie, bet taip netikslu sakyti, nes vis tiek irgi turėjo visokių projektų. O štai antro vaiko atveju mes pasirinkom tokį tradicinį modelį, kai neva atostogauja mama namuose, o vyras dirba. Tačiau ir šis modelis nebuvo visai tradicinis, dėl to, kad aš vis tiek 2 savaitėm esant Dorotėjai, bijodama iškristi iš rinkos, vis tiek neatsisakydavau darbų. Tai toksai labai labai trumpas, kur nepalikau vyro galimybės pratesti. Papildysiu. Papildykit, aš tada paklausiu. Jo, tai papildydamas noriu pasakyti, kad tie pirmi metai su pirmuoju vaiku, kuomet aš buvau vaiko priežiūros atostogose, nu, jie buvo bendras darbas, nes, kaip Žiulė ir sakė, jinai irgi nedirbo tuo metu visą dieną ir dažniausiai mes būdom kartu ir turėjom galimybę ir keliauti ir tikrai daug laiko skirti vaikui ir tas tikrai labai jautėsi ryšio užmezgimo aspektu, tai tas ryšys mano supratimu labai gerai mezgėsi. Su antruoju vaiku aš jau 8 valandas ar kartais mažiau, kartais daugiau sėdžiu užsidaręs savo kambarėlyje ir dėja tiek laiko su Dorotėja neleidžiu, kiek leisdavau su vėju. Ir tą irgi pastebiu, kad ryšys mezgasi sudėtingiau. Ir tas tikslas pagrindinis, dėl kurio aš ir ėjau su vėju į vaiko priežiūrą, tai ryšio užmezgimas akivaizdu, kad gali mėgstis tik tuomet, kai tu daug laiko leidi kartu su vaiku. O kaip viskas, va dar grįžtant į pradžią, kaip viskas atrodė? Jūs atsisėdot vakarienę, žvakių šviesa ir padiskutuokim, kaip mes čia darysim, tai tu ar tu eisi, kaip atrodė visas tas apsisprendimo procesas? Nepamenu, ar buvo žvakių šviesa ir vakarienė, gal daug buvo tų pokalbių turbūt apie tai, kaip mes auginsim savo pirmagimį. Ir aš asmeniškai nuo pat, manau, pokalbio apie vaiko turėjimą apskritai jau rodžiau tokią iniciatyvą, kad aš tikrai norėsiu leisti laiko su vaiku nuo jo gimimo ir mėgsti tą ryšį. Ir nežinau, gal ta mano intencija ir tas iškomunikavimas to noro natūraliai kažkaip privedė. Živilė tam nesipriešino, irgi sudarė galimybės ir man ir tai kažkaip natūraliai. Aš atsimenu tiesiog, kad aš turėjau labai daug tuo metu projektų ir turėjau ir televizijos laidą, kuri buvo ką tik prasidėjus ir jau beįsivažiuojant ir atrodė, kad jinai galėtų ir toliau tęstis ir jeigu tas ir toliau vyktų, tai kaip čia man reikėtų daryti ir tada Liudas tiesiog sako, tai aš galėsiu dirbti, aišku, paskui prieš istoriją ir istoriją vėl viską apvertė, tos laidos nebeliko, aš likau tokia, kuri turbūt, kad jeigu tuo metu nebūčiau turėjus vaikų, būčiau kažkaip kabinusis labiau ir ieškojus pati galimybių ir norėjus tą televizijos laidą pratest kažkokiu kitų projektų, bet tada atsirado vaikas, kuris be to, kad yra be galo džiugus įvykis, vis dėlto dėmesio irgi šiek tiek pareikalavo. Gerai, o kiek svarbus buvo finansinė pusė šito sprendimo? Kai jūs svarstėt priimti sprendimą išeiti tėvystės atostogų metus? Aš kiek paminu, tai mes pasiskaičiavom, kad pragyvensim ir daug labai nebuvo svarstymų tuo metu. Mes neturėjom kažkokių tai įsipareigojimų didelių finansinių ir kažkaip tai nebuvo tai klausimas, kuris kėlė kažkokias diskusijas, kiek aš bent jau paminu, pirmaisiais vėjo gyvenimo metais tikrai nesakyčiau, kad tai buvo kažkoks lemiantis faktorius, kam eiti atostogų. Bet aš gal sakyčiau, kad taip buvo ir dėl to, kad mes tuo metu nebuvom tokiam suvokime, kad čia dabar reikia daryti karjerą, kad reikia kuo daugiau užsidirbti pinigų, koks, tarkim, man jau dabar po truputėlį ateina, kad vis dėl to tuo metu atrodė, kad aš jau labai daug metų dirbu ir ten einu į kiekvieną vakarėlį, kurį noriu ir man jau nebe 13 ar ten ne 18 metų ir kad jau laikas kažkokiam kitom svajonim duoti erdvės. Ir kaip jau ten susidėlios finansiškai, taip ir bus. Nors buvo tokių momentų, kadangi aš buvau išėjęs iš savo pagrindinės darbo sutarties nemokamo atostogų, tai buvo toks suvokimas, kad jeigu aš dabar realiai tikrai nieko papildomo neimčiau, o mes gyventumėm tik tai iš tos pašalpos, kuri, kad ir lubos, bet vis tiek jinai priklauso nuo vidurkio, dėl to jinai keičiasi ir tikrai tuo metu nebuvo kažkokia labai didelė. Ir tada pasižiūrėjus, jeigu mes tiesiog šitą sumą padalinam į 2, tai išeina jau šiek tiek tokia nesąmonė, jau skandalas išeina Vilniuje gyventi su iš vienos pašalpos. Tai dėl to aš ir dirbau, nors kartais
man tai kainuodavo labai daug tokio kalties jausmą, kad aš juk maitinu ir aš turiu dabar būti su vaiku, kodėl aš čia einu ir kažkokiai laidoje dalyvauju ir kodėl aš renginyje. Bet draugė suprasdavau, kad finansinė pusė irgi svarbi, mūsų pasirinktas modelis yra įnešt po lygiai į šeimos biudžetą maždaug, dėl to ir tai labai kažkaip tai motivavo, bet nebuvo kažkokių padėliojimų, kam čia labiau apsimoka eiti ir tas eina, ne taip visai mąstėm. O kai jūs tapot mama, jums pasidarė lengviau ar sunkiau derėti dėl savo sąlygų naujose projektuose? Naujose projektuose tai gal sakyčiau sunkiau, nes aš pati pamačius, kad aš jau šiek tiek atsiribojau nuo tokio vyksmo, kuriuo prieš tai buvau, tokiam persidirbimo ritme, pamačius, kad aš esu toliau nuo ten, tada staiga kažkaip ima atrodyti, kad visi čia labai dirba, visi čia labai, kurie įmonės leidžia knygas ir turi savo visokių, tai, visokių projektų ir visiems labai gerai sekasi, o tu jau čia viskas stebi iš šalies. Ir kad tu neliktum jau visai iš šalies, tai tu tada turi imtis jau visko, jau tada nebeatsisakyt. Pavyzdžiui, tarkim, aš kartais pamoderuoju renginius, kurie suderinti su pagrindiniu darbdaviu. Jeigu aš gaunu, tarkim, pasiūlymą, kitais atvejais aš būčiau galėjus dar pasvarstyti, ar čia tikrai man, ar čia tikrai manim. O tai tada manęs nieks nebekvies, tai tada aš vis į užmarštį kažkur pasitrauksiu, tai ne, man būtinai reikia eiti. Ir yra buvę situacijų, kai aš pravedu renginį už kažkokį sudylintą, suderėtą atlygį ir žmonės sumoka paskui tai daugiau, negu kad tu susitarėjai. Ir tada aš suvokdavau, kad aš tiesiog mano savivertė tiek pakritus, gal aišku, tai nebūtinai tiesiog lygių atlyginimų, nelygių atlyginimų arba visuomenės kažkokia sandaros problema, gal tai ir mano kažkokios asmeninės problemas, kad aš bandydavau gauti mažiau turbūt, kad finansinio atlygio, negu kad rinkos vertė. Tai labiau sakyčiau, kad tai iš manęs atėjo ir iš tokio suvokimo, kas vyksta visuomenėje, tas toksai nusivertinimas. Ir... Aš labai džiaugiuosi, kad jūs tai paminėjot, nes aš iš savo asmeninio, iš asmenės patirties, aš tikrai irgi taip jaučiausi, man atrodė, kad kai jau esi su vaiku, tai gali pagalvoti, kad tu dirbsi blogiau. Taip. Ir dėl to atlyginimas iš viso pasidaro antrinis dalykas. Tau tiesiog svarbu yra išsaugoti tą darbą ir kad kas nors nepagalvotų, kad tu staiga pasidarai blogesnė darbuotoja. Tai aš tikrai dėkoju, kad pasidalinot ir savo patirtim. O Liudai, o jums nebuvo baisu iškristi iš darbo rinkos? Nes mes, moteris, tai bijom iškristi iš darbo rinkos. Taip, ir aš irgi ėjau į tėvystę su tą mintim, kad jau aš pakankamai nugyvenau nebūdamas tėvų, pakankamai nugyvenau dirbdamas ir skirdamas laiką tik tai sau, ir atėjau į tėvystę su tą mintim, kad aš noriu būti tėvu, noriu būti tėvu, kuris skiria dėmesį vaikui, ir tada tas karjeros ar nuvertėjimo rinkoje klausimas man kažkaip nebuvo esminis, ir aš jaučiausi saugus, būdamas savo darbdavio darbuotoju, ir darbdavys mano tikrai nebuvo tas, kuris, ir aš toliau ir dirbau toj pačioj įmonėj, nebuvo tas, kuris kažkaip tai skeptiškai žiūrėtų į vyrą išeinantį vaiko priežiūros atostogų. Ir aš nesijaučiau, kad aš kažkaip tai susilpinu savo pozicijas darbo rinkoje. Tai ne, aš šito nejaučiau. Bet čia ir yra viso to paradoksas, nes kai vyras išeina vaiko priežiūros atostogų, staiga jį pradeda visi kviesti į laidas kaip didžiulį herojų. Staiga jisai tampa tas, kuris skiria dėmesio vaikams. Pasižiūrėkite, jisai visą dieną būna su vaikais. Ir iš esmės, man atrodo, dar dabartiniai Lietuvos tokioj visuomenės sanklodoj, tu išeidamas į tėvysės atostogas, tampi tokia tam tikra žvaigždė. Taip, išties. Ir iš tikrųjų, kai mes galvojom, ką pakviesti, čia pakalbinti, tai nebuvo taip paprasta, nes tas stereotipas toks gajus ir šiandien irgi nekartą nuskambėjo, kad vis dar 70% visuomenės mano, kad pareiga užsiimti vaikų priežiūrą ir namų būtimi tenka moteriai. Tai iš tikrųjų tų pavyzdžių nėra daug, bet jų yra. Tai ar galiu teikti, kad realiai jūs tos tėvystės bausmės, gal irgi truputėlį priminsiu, kad yra toks terminas motinystės bausmė, kur
kur realiai statistika rodo, kad kai moteris išeina motinystės atostogų, pradeda didėti jos atlygio atotrūkis nuo tas pačias pozicijas užimančio vyro ir realiai per 10 metų susidaro 20% atotrūkis, net 20% atotrūkis. Tai reiškia, kad tu jau niekada neturi galimybių prisivyti vyro toj pačioj pozicijoj. Tai vat labai įdomu iš jūsų patirties, ar tą tėvystės bausmę jūs realiai finansiškai patyrėte ar ne? Priešingai. Vyrui išeinant vaiko priežiūros atostogų, kaip be būtų liūdna, moterų atžvilgiu. Vyrai gauna ne bausmę, bet bonusą. Aš gavau tėvystės premiją ir kaip Živilė paminėjo, kad vyras išėjęs vaiko priežiūros atostogų tampa dėmesio vertų objektų kažkokiu, tai kurį kviečia štai pasikalbėti ir apie jį parašo ir visiems tampa įdomu, kaip čia štai vat vyras išėjo vaiko priežiūros atostogų. Tai lygiai taip pat nutiko ir man. Aš išėjau vaiko priežiūros atostogų, dar ir dėl to, kad Živilė žurnalistė ir matomas veidas to dėmesio apskritai šeimai buvo daugiau, bet man per tuos pirmosius metus atėjo ir gan rimtas pasiūlymas profesiniai srity, kurį aš priėmiau, tai buvo vienas žingsnis, kuris nu, galbūt buvo susijęs su tuo, kad tiesiog, vat, kaip ir sakė, kviečia kažkur, tai matosi, kad žmogus pradeda rodytis kažkiek viršumoje ir tada nu, ateina ir tokie pliusai su tuo susiję. Ir aš asmeniškai darbe, savo nuolatinėje darbovietėje irgi, na, bent jau psichologiškai jaučiuosi tvirtesnis, nes pabuvęs vat, metus vaiko priežiūro, kaip ne kuris kitas mano kolega, nu, aš jaučiuosi kažkiek tai turintis daugiau patirties negu bet kuris iš kitų mano kolegų vyrų, nes nu, jie to nedarė. O aš dariau, aš žinau, kaip tai yra, ir šitoje vietoje nu, aš jaučiu irgi tokią kaip premiją, vidinę premiją. Tai vien tik premijos. Suprantama, vien tik premijos, bet pavyzdžiui, pagalvojus apie tai ir mes nepajutom tos bausmės, tai tarkim, finansiškai pagalvojus, gal ir nepajutom, bet kokia kaina. Ta, kad aš vis laiką bandydama prisivyti savo vyrą pajamomis ir savo pačios, aišku, savirealizacijos kažkokius tai momentus patenkint, aš tiesiog, pavyzdžiui, kai antram vaikui buvo 2 savaitės, vedžiau renginį. Ir tikrai būna tokių rytų, kai atrodo tu tiesinės plaukus renginiui, kita ranka tu maitini kūdikį, o dar kita godi toderį, kuris galima būti pakos, bet jis laimingai darbė savo būna. O kita godi vaiką, nes jisai ten kur nors nugriuvo. Ir ką tai reiškia? Tai kaip tu pamatuot mums tą motinystės bausmę? Tai padidėjusiam raukšlėm, pavyzdžiui, tikrai galim pamatuot. Arba tokiais momentais, kaip nemiga ir įsibalansavęs kažkoks tai bendras, nežinau, bendra savijautą. Tai svertais techniniais kažkokiais skaičiais ir alga gal ne, bet tikrai man atrodo, kad vis tiek tėvystės atostogos yra sunkiau moteriai. Aš nesakyčiau, kad nereikia jų imti, bet aš sakyčiau, kad moteris turi labai labai pasiruošti, kad dabar jinai bus ta, kuri turi labai daug dalykų pasidaryti ir pati tu čia maždaug gal sugalvojai dirbti, o vyras bus tas, kuri visi garbina ir šlovina, nes pamanykite, jisai pakeitė sauskelnę savo vaikams ir jisai su jais visą dieną būna. Ir geriausia istorija dar, atsiprašau labai trumpai, kuri yra mane labai labai prajuokinus, tai kai pasakoja viena pažįstama, kaip jos vyras ilgais plaukais būdamas, susirišęs kaselę, sėdėjo parke ir vaikas miega maždaug, jisai sėdė ir šalia einam pro šalį moteris ir komentuoja, vaikas miego, jinai nieko neveikia. Tai man atrodo, kad nu, apie, pagalvojus, kad ten yra moteris, tai man atrodo, kad apie vyrą nieks taip niekada nepasakytų, kad tu čia tinginiauji, kaip tik sakytų, o matai su vaiku išėjai pasivaikščio. Tai tiesiog to tokia vis tiek dar nelygybė yra didžiulė ir moteris vis tiek nelaimi. Bet smagu, kad jūs galite taip linksmai į tą situaciją pasižiūrėti iš šono ir pasijuokti ir iš vidaus taip, ir pasijuokti ir iš savęs, nes iš tikrųjų tas reikalauja pastangų. Tai o ką jūs galėtumėt palinkėti moterims, kurios dabar iš tikrųjų abejoja ir kaip joms apsispręsti ir derinti tą motinystę ir karjerą ir visgi tuos metus leisti savo pabūti tik mama. Jūs pabandėte ir vieno, ir kito, tai aš tai sakyčiau, kad jeigu tu
esi viena iš tų nedaugelio moterų, aš tikiu, kad jų yra labai nedaug, kurioms užtenka būti namų aplinkoje ir tik tai taip save išreikšti, tai ačiū Dievui, tau labai pasisekė ir mes visos likusios turim tiesiog tau pavydėti, nes tikrai yra labai labai smagu būti su vaikais ir matyti, kaip jie auga ir mėgsti ryšį ir viskas yra nuostabu. Bet tada atsiranda kitos problemos, kai tu jautiesi atitrūkus iš darbo rinkos, krenta savivertė, jautiesi nebeįdomi savo pačiai. Tai jeigu tau būnant su vaikais metus nesiranda tokios problemos, tai ačiū Dievui, labai gerai, vaikams bus tik tai geriau ir tik tai nauda nuo tavo buvimo namuose. Bet jeigu tu pajunti kažkuriame etape, pusį metų praėjus, pavyzdžiui, kad vis dėlto tu tau kažko dar trūksta, tai tu tik skubėk ir derink, nes suderinti manoma viską ir kad kas nors pasakytų, kad mano vaikas sugriovė mano karjerą, jeigu kas nors taip jums sakys, tai yra tiesiog absoliutinė sąmonė. Aišku, kartais dalykai reikalauja daugiau pastangų, bet mes ir stengiamės, kad nugyventumėm kažkokius harmoningus ir įdomius gyvenimus, tai tas pastangas tiesiog reikia ir dėti. O jūs, trečią kartą? Aš, eisite tėvystės atostogų ar... Jeigu trečias kartas bus, aš tikrai siūlysiu tą modelį, kurį mes turėjom pirmaisiais, pirmojo vaiko atveju, kad abudu kažkiek tai laiko nedirbame, kad abudu kažkiek laiko skiriame šeimai ir tik šeimai. Arba, jeigu tas vaikas trečias bus vėliau, kai jau pirmieji du bus daugiau mažiau savarankiški, bent jau mokės gerai vaikščioti ir valgyti, tai aš vėlgi mielai ir vienas, tai skirčiau laiko tam trečiajam vaikui ir leisčiau kiek įmanoma Živiliai dirbti, nes ką aš pajutau, kokį skirtumą esminį, su Vėju metus pabuvęs daugiau mažiau visą laiką ir su Dorotėja pirmus metus pabuvęs labai nedaug mėnesį vat, visą laiką, o kitą laiką derindama su darbu, kad ryšys mezgasi su vaiku, tik tai būnant su juo nuolatos, kartu keičiant kiekvieną sauskelnę, migdant, valgydinant ir tik tada jisai tau duoda tokį patį draugišką ryšį, artimą, kaip ir tu stengiasi su juo sukurti. Nes na, vaikui, man atrodo, ir pačiam tėvui labai svarbu sukurti ryšį ir tą ryšį sukurti gali būti galima tik būnant kartu. Bet tai gal geriausia vis dėlto antrus metus, dar paskutinė mano patarimo dalis vyrams, antrus metus eiti tų vaiko priežas atostogų, nes pirmus, ypač jeigu ketini maitinti vaiką, vis tiek... Motinos įsitraukimo labai daug reikia. Taip, dėl to jeigu svarsto kas nors tokį modelį dviejų tiesiog ėjimo tėvystės atostogų tėvas, tai tikrai man atrodo, kad mes galėjom tą daryti ir antrus metus, galbūt dar galim ir su Dorotėja, kuriai dar nėra ne metų. Bet ar teisingai suprantu, kad jums pasisekė su darbdaviu, nes jūs turėjot galimybę derinti kažkiek darbą taip, ir buvimą? Visiškai šituo aspektu aš dirbu suomiškai kompanijai, kur šios problemos labai mažai Suomijoje beegzistuoja. Jos tikrai yra visiškai kitokiam lygmenį negu Lietuvoje. Ta vyrų ir moterų disbalansas ir atlyginimų disbalansas ir lyčių lygybė apskritai. Tai kad skandinaviškoj kompanijoje ar suomiškoj išeina vyras vaiko priežas atostogų, nėra kažkokia tai pompastika. Tai yra gan įprastas gyvenimas ir niekam tai nebuvo naujiena. Mano daug kolegų, ne lietuvių, bet Suomijoje dirbančių, tai yra darę ir daro. Lietuvoje aš buvau pirmasis, bet manau, kad po truputėlį ir daugiau tokių atsiras. Tikrai jis tinka reklamai ir rodyti visiems tėvystės atostogų reklamai. Tai. Dabar bus juk reglamentas, kuris lieps vyram irgi du mėnesius nepertraukimo atostogų, neatsimenu, kada jis įsigalios Europos Sąjungos, bet man atrodo, kad... Svarstama ir iš tikrųjų va, puiki proga man padėkoti Živiliai, padėkoti Liudui, kad esate čia, nes konferencija artėja į pabaigą ir vat, jūsų pradėta gaida iš tikrųjų veda mane irgi prie to baigiamojo žodžio, kad girdėjome daug gerų patirčių, matėme kitų šalių pavyzdžius ir mane labiausiai džiugina, kad iš tikrųjų pokytis vyksta jau kompleksiškai.
tai nėra tik tai kalbama tarp mamų, nėra tik tai kalbama vienos ar kitos valstybės ir laukiama direktyvos, kuri padėtų suvienodyti ir tą teisinę bazę ir reguliavimą. Kita vertus, norėtųsi irgi, kad tas pokytis vyktų ne tik dėl to, kad kažkas sureguliavo, liepė, nuleido iš viršaus. Iš tikrųjų, darbdavių sąmoningumas, moterų irgi drąsa kartais kalbėti apie tai, paprašyti, klausti, prašyti kartais ne tik atlygio, bet ir galimybės derinti tą darbą su motinyste. Aš manau, yra labai reikalinga ir tikiu, kad mūsų visus ir Lietuvą atves prie gero pokyčio ir kai kitą kartą darysim šitą konferenciją, galėsime stebėti dar geresnius skaičius ir teigiamas tendencijas. Tai ačiū visiems labai dalyviams, ačiū portalo lankytojams, ačiū 15 minučių, kurie įsileido asociaciją lyderę ir palaikė šią konferenciją ir iki kitų gražių susitikimų.